manager, of course, had that fabulous win with the senior team last year in Buoyance, Chris. Yeah, did. And surprisingly, Australia have never won a gold at team under 21 level, so they've had three silver medals in 2012, 16 and 17, so they will certainly be desperate to go one better, and certainly a side packed with potential. Agree with that, no question about that. Next up is Denmark. Emil Bruem, Espen Jereld and Jesper Knudsen are representing, and they have the joint team manager team of Henrik Muller and Nicky Pedersen, who is here. Denmark, I think, are certainly favourites for a medal tonight. Whether they'll get gold or not, I'm not quite sure. But in world team competition, and Francis Gust last year, 22 points, was the top scorer. Just needs backup from Anssi Fulis, and who knows what they could do. Fabulous performance from Gust last year. Now Team Great Britain coming forward with Anders Rowe, Daniel Gilkes, Drew Kemp is the captain at the reserve rider, and led by Neil Vatcher this evening. And I'm sure that these three will be very keen to do well. One of them, Drew Kemp, has experience of this track previously. Yeah, surprisingly, another team that haven't won a gold medal at this level, under 21 team level. So they've had silvers, they've had bronze, they'll be looking to go one better. Indeed they will. Apart from Poland, you would think that this meeting is absolutely wide open. Lots of countries, very similar sort of setup. Difficult to call. Next up is the Czech Republic, who pushed Poland all the way last year. No question about that. Did remarkably well. And their team is made up of Pieter Schulpeck, Daniel Klima and Jaroslav Vanisek. And led the team manager is Zdeněk Schneiderwind. Can they go one better this year? Well, unlike the senior team for Speedway of Nations, they have dominated this format. Certainly at under 21 team level, they've won 15 out of the 18 under 21 titles since 2005. So they are a strong outfit. Matthias Schiernack has dominated SGP2, winning last year's series and winning the opening two rounds so far this year. So they are a force to be reckoned with at this level. They are indeed. So there's the top team, the favourites, red-hot favourites for this evening's event. They have won this championship 15 times out of 18, which is quite remarkable, looking to go 10 in a row. So they are the gladiators that are going to go head-to-head this evening. And should be quite an entertaining evening of racing, no question about that. Healthy crowd in, a good few have come in Friday evening. So plenty of interest in the under-21 World Championship here. So now let's pause Latvia for the national anthem of Latvia. Republika's hymna. There we are then, in Latvia for the first time in some time. Last time we were in this part of the world was 2017. First time the Speedway of Nation 2 has been staged at this particular venue, in Baikonniki Motorsport venue. It's the biggest meetings that they've ever staged, in truth, at this part of the world. We're going to be in for some pretty competitive racing this evening, there's no question about that. I sense that Poland will have all the pressure. Of course, Poland won the Speedway World Cup very recently in Wrocław. Went right down to the wire. What a nerve-wracking moment that was for. Will they be able to keep producing at this level as well? You would suggest they just may. We'll take a closer look at the track, Chris. This is a classic
old school European track, slightly narrower, but just take us through a lap now. very long straights. I can probably only compare it to Terence Arno. It's not a track that I've actually had the privilege to race on, but it's narrow in and out of the corners. Probably will make racing lines difficult to find, but it probably encourage people to move people out of the way as they enter into the corner up the inside and find that it all tightens up. So that could be interesting. The surface has been ripped up on the outside, so looking forward to hopefully the track developing a decent dirt line, and we can see a little bit of passing. Yes, it's slightly narrower on the straight, so we'll take a closer look at the details now. Like Iniki, inauguration in 2014, when it was completely overhauled. The length is 355 metres, so a decent size, but just 10 metres wide on the straights with 1.9% of banking, and that gives the impression of a slightly narrower track. 15 metres wide with 4% banking. They must have introduced more banking, because when I was there, actually, in 2014, it appeared to be completely flat, so they must have done some work in that area. Again, both straights are exactly the same, and the corners very similar indeed, so it's going to be quite tight coming out of corners and the entrance, as Chris described. So starting probably at an absolute premium here this evening. But there you are. There's the breakdown of the stats. Having a look at the pit area while we prepare ourselves for the... did so very well last year, Chris. They pushed the Poland... all the way, but Schulpe just ran out of strength, didn't he, in the end? Yeah, such a shame, because he'd had a cracking night, scored 11 points in the end, but as you rightly say, he'd had a busy night, and he did just seem to run out of steam in that final, and Team Poland took the all-important second and third places. So we can just use a few moments now to bring you a presentation where we're going to hear from Matthias Sierniak and Norik Bladorn. Today we have a lot of good riders. The level today is very, very, very hard. So we'll see. Today team spirit is very important. And now it's like two riders, each team out there every time. We're riding against every nation once. And it's different point system as well, with like 4-3-2-0. So it really counts like not coming last and score. Далее Дания и Айрден. Первая позиция и шкомоя Лянка и Картусу Матеушу Черняку Кулистуринку. Тогда сектинолик атошку. Jakubo Miškoveko sąskaitoje buvo 15, Viktoras Čijevskis pridėjo 4 taškus, iš viso tada Lenkai susirinko 36 ir antroje vietoje paliko Čekijos komanda, kuri turėjo 29 taškus. Trečioje vietoje Didžioji Britanija, Tomas Brennanas ir Drew Kempas atitinkamai 28 taškai. Jano Kveko sąskaitoje buvo 18, Petras Glupačia surinko 11 taškų. Štai taip viskas susidėliojo praėjusiais metais. Lenkai tiesiausiai pateko į finalą, čekai su britais važiavo papildomą 22-ame hite ir ten čekai laimėjo 6-3. Kvekas laimėjo tą važiavimą, surinko 4 taškus, aplenkęs Tomą Brennaną, kuris davė savo komandai 3. Trečias liko Petras Glupačias su 2 taškais ir 3 Kempo sąskaitoje buvo 0. 6-3 čekai iškovojo pergalę, kelyje į finalą patekė. Finalo važiavimą, jam atiteko 4 taškai, Kvecho sąskaitoje buvo 3, Mateušas Černekas pridėjo 2 taškus, o Petras Glupačias finišavo paskutinis ir savo komandai taškų net nešė. Latvijos rinktinė labai labai arti finalo buvo praėjusiais metais. Vojense komanda surinko tiek pat 28 taškus kaip ir britai, tačiau tarpusavio pranašumą turėjo Didžiosios Britanijos atstovai, todėl Latvijai nepateko į papildomą važiavimą, kurio pergalės
kaina buvo vieta finale. Francis Gustis, nebejotinas lyderis buvo pernai, tačiau traumų kamuojamas Latvijos Andžejaus Lebedevo, ko gero įpėdinis, pagrindinis. Jaunasis PBL. Spidvėjaus žiūrovų, kas laukia rytoj, beje, čia šioje pačioje arenoje mes matysime ir dar vieną pasaulio Grand Prix Spidvėjaus etapą. Ten jau ne Francis Gustis, ten jau Andžejus Lebedevas padės savo komandai reprezentuos savo šalį. Komandos jis neturi, no čia Didžiosios Britanijos ir Čekijos atstovų akistata jau netrukus, kaip ką tik minėjau. Tai yra savotiškas praėjusių metų mažojo finalo arba atrankos į finalą pakartojamas. Petras Blupačias jau turi patirties čia, dalyvaudamas tokio rango varžybose. 21 ir viskas, amžiaus limitas yra griežtas. Taip kad metai, na, dveji, treji, nedaugiau. Jeigu pavyksta 19 arba 18 prasibraus į stipriausių trejetuką, tada taip. Tada yra kažkoks testinumas, jeigu ne, tuomet vienerius metus sudalyvavęs šiose varžybose, daugiau jose startuoti nebegali. Taigi, pabaigsiu apie Latvijos rinktinę. Francis Gustis tada surinko 22 taškus, Richardas Ansviesulis. Nieko komanda negavo iš Ernesto Matiušonoko, kurio sąskaitoje buvo apskritas nulis. Latvijai dviem taškais aplenkė tada šeimininkų teisėmis dalyvavusius danus, kurie surinko 26 taškus, ten Benjaminas Paso. Su 21 taškų buvo pats greičiausias ir už danų nugaros liko Australijos ir Švedijos rinktinės. Na, dabar Britai su čekais kaunasi pirmąje mehite. Robi Hlupačias, Gilsas ir Klima. Startas labai labai svarbu. Atnaujintas trasos paviršius, viskas turi atitikti aukščiausią lygį ir pirmai posūkiai sėkmingai. Šiame sezone Danielis Gilksas, Drew Kempas, Andrasas Rau pirmoje pozicijoje, Gilksas uždėtų dabar savo komandai papildomus tris taškelius į bendrąjį kraitį, taip kad 7-2 toks rezultatas kol kas įpusėjus trečiąjį ratą. Petras Lupačias, komandos kapitonas, šalia jo Danielis Klima ir Jaroslavas Vaničekas, trečiasis Čekijos komandos atstovas. Jokių variantų nėra, abu britai pirmieji įvažiavo į posūkį ir užtikrintai laimi pirmą įvažiavimą, kaip ir sakiau, komandų pristatymo metu Didžioji Britanija, o taip pat be abejo ir Lenkija. Jokių būdų negalima naršyti ir Latvijos komandos. Francis Gustis gali duoti labai daug savo ekipai iš Danų ir atitikimasi aukšto rezultato. Taip pat ir Marko Lemono, jaunieji trys australai, gali iššaut. Na, Vokietijos rinktinė. Pasižiūrėsime, kaip reprezentuos Sašos Dornerio auklėtiniai savo šaliai. Pirmasis važiavimas daugiau nei užtikrintai. Didžiosios Britanijos komandos naudos. Čekams. Situacija gali būti komplikuota. Dar kartą pasižiūrėkime, kas lėmė britų pergalę. Iš karto pirmasis posūkis, pirmas trečiasis. Starto pozicija buvę britai. Iš karto šauna į priekį. Labai svarbus tarpusavio pranašumas, kol apiems pritrūko praėjusiais metais. Apskritai kalbant apie šį turnyrą, tai yra naujo formato varžybos dar 21 metais. Šis turnyras vadinasi pasaulio Spidvėjaus jaunimo iki 21 metų čempionatas. Na ir tada taip pat dalyvavusios 7 komandos išsilikiavo atitinkama tvarka. Lenkija, Danija, Didžioji Britanija. Už prizininkų trejeto liko Australija, Čekija, Latvija ir 7 dugne Švedijos komanda. Na, o dabar Danijos komandų ginčą. Australijos rinktinėje Keinanas Riu, taip pat Jamesas Pearsonas ir Tata Ziške. Na, o Danijos komanda reprezentuoja Emilis Brøm, Esbernas Heidildas ir Jesperis Knudsenas. Danijos komanda nieko keisto. Vyriausiojo trenerio pareigose turi nesenstantį ir visur norinti suspėti Nikį Pedersoną.
praeitie vis dėlto jau sakau, dabar buvęs lenktynininkas su geriausiais savo rezultatais, dabar tiesa dalyvavo dar pasaulio taurėje atstovaudamas Danijos rinktinį, bet ten jau nugalėtojo titulą. Danams nusineš nepavyko, žiūrim kaip seksis dar. Markas Lemonas. Labiau įpratęs yra dirbti su Džeku Holderiu, su Jasonu Doilu, su Maksu Friku. Žiūrėsime, ką turi Australai iš jaunimo. Keitonas Riu. Raudonas jo šalmas, pirmajame posūkyje Australai dominuoja. Keitonas Riu, priekyje Gerildas. Braimas kyla į antrąją poziciją. Pirsonas kol kas važiuoja paskutinis. Didino pranašumą. Pats jį nepasikeitus. Geriau jau žimta antrą, trečią pozicijas. Ir lenkt varžovus. Aišku, pergalė yra svarbu, skaičiuojant bendrą surinktų taškų skaičių. Pergalė duos pranašumą. Šiuo atveju 5-4. Danai būtų pranašesni už savo varžovus. Paskutinis ratas, viskas kol kas sklandžiai. Daugiau neįtikinama, ar jų persvara. Brojimas su Gerildu pasiima 5 taškus. O ką, australai su 4, danai su 5, britai su 7. Čia kai turi savo sąskaitoje 2 taškus. Pirmasis ketvirtas atrodo taip, netrukus dar 2 komandos. Lenkija, Latvija ir Vokietija. Norikas Bledarnas, Erikas Bačguberis ir Patrikas Heikas, Vokietijos komandos trejetukas, Gustis Onsviesalis Matiušonokas, jau kalbėjau apie Latvius trejetukas, absoliučiai nepasikeitęs, lyginant su tuo, ką mūsų kaimynai turėjo prieš metus, ir Černekas, Bartlomėjus Kovalskis ir Viktoras Pšiemskis, toks yra Lenkijos komandos trejo. Dar kartą pradžia pasižiūrėjau. Įvažiavo į posūkį Australas pirmas, bandė ieškoti savo varžovo iš dešinės. Čia dar pranašumo įtikinamo nebuvo, slydimo fazė atlikta nepriekaištingai. Pirmas išvažiuoja į tiesėje, didesnių kampų išvažiuoja ir tada spaudžia iki galo. O čia dar ir posūkyje šiek tiek prarado. Emilis Braumas. Praktiškai po kiekvieno hito yra keičiamas padangos. Slydimo metu jos labai labai smarkiai susidėvi, bet to labai labai svarbus momentas yra ir startas. To kągi, Lenkija ir Latvija. Mateušas Černekas, Bartolomėjus Kovalskis prieš Francį Gustį ir Richardą Onsviesulį. Laikome kumščius už mūsų kaimynus, kas turite simpatijų už vienus, kas turite simpatijų už kitus, skirtumo nėra. Mums svarbiausia, kad būtų intriga. Na ir vokiečiai pirmąjį hitą praleidžia, tačiau jie iš karto pradės savo pasirodymą. Ketvirtajame hite su Didžiosios Britanijos atstovais. Latvijos rinktinė. Pagrindas yra Daugpilio Lokomotyvo komandos atstovai. Daugpilyje Spidvėjus daugiau nei 60 metų. Sporto šaka yra numeris vienas. Ne ledo ritulys, ne krepšinis, ne bet kuri kita sporto šaka, bet būtent Spidvėjus atvažiuoja, ką patys Latvijai rašo apie savo spidėjaus pasiekimus. Kaimynai iš kitų šalių yra paminėta ir Lietuva, Kęstas Puodžiukas, apie jį papasakosiu taip pat šiek tiek vėliau. Na, dabar sėkmingai Černekas juda iš starto, kol kas krinta į akis. Pirmosios pozicijos pranašumas. Antroje pozicija Onsviesulis ir mano minėtas Latvijos rinktinės lyderis Francis Gustis važiuoja paskutinis, Kovalskio klaida posūkyje. Ir labai smarkiai atsilieka Francis Gustis. Ką, jeigu Černekas lieka pirmas, Onsviesulis uždirba savo komandai 3 taškus. Kovalskis prideda dar 2. 7-2 būtų toks Latvijų pasirodymas, tiksliau 2-7.
Pirma blyna vadinsime prisvilus, ypač iš Francijos guščio pusės. Praėjusio sezono Latvijos rinktinės lyderis, dabar lieka paskutinis, netrukus ketvirtasis ratas. Ir finišo tiesioji. Kągi 7-2. Ir pradeda titulo gynybą. Dar 21-aisiais pasaulio jaunimo taurės pirmenybėse, tada Viktoras Lampartas ir Jakubas Miškovekas neturėjo savo lygių. Grįžkime į 20-osius metus, ten Lenkijos rinktinė paliko savo už nugaros Danijos Didžiosios Britanijos ir tąsi Latvijos komanda jau tada 20-aisiais savo komandai atstovavo. Francis Gustis, Matiušonakas ant sviesulių taip pat buvo. Jų indėlis buvo minimalus. Na, Francis Gustis šių metų sausio antrą dieną sulaukė savo 20-ojo gimtadienio. Puikiai pasirodė 2021 metais, tapęs Europos jaunimo čempionu. Dalyvauja Švedijos, Lenkijos ir Danijos pirmenybėse, atstovauja Daugpilio Lokomotyvo komandai, kuris varžosi antrajame pagal pajėgumą Lenkijos dviejaus čempionate. Poznanės klubo ir Vroclavo ekipoms šiais metais atstovauja Francis Gustis. Tado klubo garbę. Gali būti patenkintas savo auklėtinių pasirodymų. Rafalas Dobrutskis, Nikolais Kokinsas turės atlikti tam tikras permainas savo komandoje. Pamatėme pirmąjį šešetuką, no dabar Norikas Blodarnas, Erikas Bahuberis prieš Andersą, Rau ir Danielį Gilksą. Didžioji Britanija 7-2 kol kas pranoko čekus. Antrasis Britų šansas, sakyčiau, dabar Britai turi pranašumą, prie trasos jau yra priprasta. Vokiečiams pralaukus tas papildomas 15 minučių, susikoncentruoti gali būti sunku. Šiandien 12 valandą visos komandos čia atliko paskutinę treniruotę, jokių nesklandumų nebuvo, oro permainų nėra, trasos paviršius praktiškai yra nepasikeitęs, kas kartais būna po lietaus arba kuomet vyksta treniruotė, arba kaip anksčiau būdavo kvalifikacija. Lietaus metu vienokios sąlygos po to važiavimo. Pagrindinėme etape metu kitos sąlygos. Dobernas per anksti startuoja Didžiosios Britanijos vienas iš atstovų. Panašu, kad tą dabar padarė. Ar tik ne Erikas Pačguberis? Erikas Pačguberis išvažiavo iš starto per anksti. Dar kartą pamatysime epizodo kartojimą. Žiūrime į antrosiose vartose stovintį varžovą. Taip, sujudėjo ir vokietis, o po to sujudėjo ir Didžiosios Britanijos atstovas. Koks bus teisėjų sprendimas? Danielis Gilksas. Andrasas Rau. Ne, čia nematome nieko. Reiškia okay, visi. Guys, we go on 1 minute, yeah, only? Taip, viena minutė. Okay, you can put on now the 1 minute and please tell me when you put it on. Viena minutė, Filas Morisas šalia. Šiek tiek keista matyti Filą Morisą, netliekantį pagrindinio arbitro vaidmens. Can you put on the 1 minute? Filas Morisas, Didžiosios Britanijos, nepamainamas. Grand Prix. Arbitras, viena minutė, iki restarto. Savo šiek tiek vokietis. Taip, įspėjimas yra parodomas Blodarnai. Ir
didžiosios Britanijos atstovui. Tā kā, nu, Briti paliek, Britiem paliek viens braucēs, patiesībā Vācija var nocīt uzvarēt punktu skaitu, tikai atbrauc otrē dešē vietā un viens punktu. Viskas parašta, labai svarbus momentas. Vokietijai, Britai pasiėmė dar 7 taškus, labai smarkiai atsiplėštų nuo savo persekiotųjų. Turnyro lentelėje ne vis dėl to, kaip matome, buvo diskvalifikuotas. Didžiosios Britanijos atstovas Danielis Gilksas. Ojojoj, kaip agresyviai važiuoja Andersas Rau. Kyla į pirmąją poziciją. Ne, taip pat ją. Sėdė ant varžovo rato. Didžiosios Britanijos lyderis. Pačiumeris jau nebenorėjo rizikuot, gavęs įspėjimą. Du pirmieji numeriai. Lodernas bando uždaryti artimąją pravažiavimą varžovui. Tiesiojoje paskutinis ratas prasideda jau dabar. Ne, nepavyks, ko gero, paskutinėjame posūkyje. Rau pakilti pirmąją poziciją, kągi vokiečiai. 4-2, 6-3. Laimė pirmąją važiavimą, be Britai jau susirinko 10 taškų. Pirmais Vildedams, otrais Džilkson, trečiais Bachovers. 6-3 šio krautinio uzvar Vācijas. Čekas rinktinė, netrukus tos į kovą su Australijos komanda. Na, o po to matysime Danijos ir Lenkijos pasirodymą. Latvijai su vokiečiais važiuo savo antrajame hite. 6 points Germany and 3 points Great Britain. Nu, diskvalifikacija bija pirms tam Rau, diskvalifikacija. Noriu, kad buvo darnas. Teisino kapitono statusą. Dar kartą pasižiūrėkime. Čia vietos buvo daug. Iš ketvirtųjų vartų startavęs Rau padarė, ką galėjo. Užkirto kelią vienam varžovui, o Blodernas gerai startavęs vis tiek išvažiavo iš posūkio pirmas. Nuo to momento nieko. Nepasikeitė kol kas, ką matome per pirmosius 4 hitus. Visa pagrindinė kova vyksta pirmajame posūkyje, po to jokių permainų nebuvo. Tai tokia yra situacija dabar Didžioji Britanija. Su 10 taškų pirmoje pozicijoje Lenkai puikiai pasirodė pirmajame savo hite su 7-2 ir vokiečiai užima 3-ąją poziciją. Iš Latvijos. Tikimasi bus daugiau, reikia viltis Francis Gustis reabilituosis ir savo antrajame hite pasirodys kur kas sėkmingiau. Na ką, dabar labai trumpai apie Pikerniekų trasą. Tai yra sporto kompleksas Mešsiensų. Mikrorajone Latvijos sostinėje. Lygose galima ir kur kas daugiau išspaust. Čia gali būti ir žiedinės lenktynės rally cross'o čempionatas, taip pat ir kartingai. Čia važiuoja nuo dar tarybinių laikų, o dabar paklausykime, ką sako Britai. Anders' first outing was very successful for Team Great Britain. Your bikes are working very well. You must be very happy about it. Yeah, definitely. It worked really well. And after that one, the one I just had, we had the rerun and my clutch got really hot. And yeah, I didn't make the best start in the second one. I could smell it going round and it wasn't too good, so we're changing them now. And but yeah, I have really good speed and I'm having fun, so yeah. Yeah, exactly. We even thought that you may overtake Norwig because you seem to be a little bit faster than him. Yeah, I definitely felt a lot faster. I just couldn't get the outside's not working 100% yet, so I had to keep cutting back and
But yeah, I'm trying every line possible, and yeah, it's going good so far. Exactly. About the lines, I would like to ask you, is there many lines at this track so far? Because it seems like it's very packed, very sleek, and it seems like the inside line is the most beneficial. Yeah, the inside's really good if you can make a good start and get on the inside and get some good laps going like I did in the first race. You'll start pulling away. So the outside's just starting to work now. I was making a lot more speed and trying lines, but it's not quite there yet, but hopefully soon it will be. Just 2 weeks ago, Great Britain was very close to get the win in the Speedway World Cup. Have you come to this Speedway of Nations 2 with a little bit of a pressure on your shoulders? For me personally, no. I'm just here to have fun and put on a good show and show people what I can do. And I'm just here to have some fun, no pressure, and race my bike. Excellent attitude. I need to ask you about your debut in Speedway of Nations. It's the second very important event this season. It's a significant season for you. How are you feeling about it? Yeah, definitely. It's my best season to date so far. And I'm having fun racing my bike. And I'm loving every minute of it, racing in England and Poland and everywhere. It's really bringing me on as a rider. And I'm having good fun. And I'm enjoying my life. Perfect. Just enjoying it. Thank you. Thank you. Na, faktas, kai sekasi trasoje, gali gerėtis tuo ir gali mėgautis tuo, ką darai, pasistengs padaryti patį geriausią, ką moka. Dabar didžiosios Britanijos lyderis trūko nedaug Didžiai Britanijai iki pergalės pasaulio taurėje tendėje. Teko užleisti priekį Lenkijos Danijos rinktinė, kalbant apie tai, kokia situacija Bikarniekų trasoje, faktas, kad iš pirmųjų vartų išvažiavus ir įvažiavus į posūkį pirmam, galima išlaikyti. Geriausia greitį važiuojant iš ketvirtųjų vartų, stengtis užkirst varžovams kelią ir tada bandyti išlaikyti. Ta pati aukšta greitį, nes posūkį ilgesnė atkarpa, su aukštų greičių įvažiavus į tą posūkį galima ten. Įgyti pranašumą, na taip, Britai neturėjo vieno iš savo narių antrajame savo vite, tačiau iškovoti 10 taškų kol kas leidžia jiems būti pirmoje pozicijoje. Na, o čia tokiu būdu galima pamatyti viską gyvai patiems ir sekti įvykius, jeigu to daryti nėra galimybės arba nėra noro. Pabandysiu kaip įmanoma tiksliau pristatyti, kas vyksta čia. Latvijos sostinė, taigi Bikarnieko arena, apie kitas sporto šakas aš jau kalbėjau, ir žiedinės lenktynės, taip pat rally crossas, taip pat ir kartingai, viskas vyksta dar nuo tolimų 1966 metų. Iki 90. Buvusios Sovietų Sąjungos čempionatuose buvo atlikti 29 etapai, na ir taip pat lenktyniniai automobiliai ir standartiniai lengvieji automobiliai, 13 etapų jų varžybose, ir lietuviams teko ne kartą čia dalyvauti tarptautinėse varžybose nuo 88 iki 91 metų. Trasos prieigose gali matyti vaizdą 50 tūkstančių žiūrovų. Ralio kroso pirmenybės nuo 2011 metų. Čia šioje trasoje, na, o 2016 metais pasaulio ralio kroso pirmenybės buvo įvykusios. Švedijos komanda akivaizdi lyderė, jei kalbame apie rally crossą, čia Filas Morisas. Žiūri dabar, kokia situacija yra trasoje, paskutiniai parengiamieji darbai prieš penktąjį hitą. Galės pailsėti šiek tiek Britai, o visos likusios šešios komandos tarpusavėje pasivaržys antrą kartą. Viskas paruošta. Prieš penktąjį hitą Australijos dueto dabar matome savo ekranuose. Labai gera repeticija čia organizatoriams prieš rytoj vyksianti labai atsakingą startą pasaulio Speedwheels Grand Prix. Dar vienas etapas. Na, ten po truputį viskas aiškiau turnyro lentelį, jeigu kalbame apie
pirmąją poziciją, jos net negalvoja užleisti Bartošas Marzlikas su 102 taškais, o po etapo rytoj lieka tik 3 iki sezono pabaigos, įskaitant tai, kad paskutinis Rosemont arenoje Torunėje, ten Marzlikas visada turi milžinišką palaikymą, nes dažniausiai ten baigėsi spidvėjo sezonas, taip kad galėjo atsilaikyti Kvojens arenoje Danijoje ir Didžiojoje Britanijoje, Cardiff arenoje. Beje, nesudėk štai čia, ryto Rygoje ir išsaugo 20 taškų pranašumą. Fredrikas Lindgrenas antras, Džekas Golderis trečioje vietoje. Denis Biuli laimėjęs paskutinį etapą Švedijoje. Malilėje vykusiose lenktynėse pakilo iš karto į ketvirtąją vietą. Tai yra kol kas geriausias rezultatas iš Britanijos atstovų, kurių palaikymo komandą dabar mes matome tribūnose. Robertas Lambertas šiek tiek žemiau, Tajas Vofindenas dar žemiau, 8-9 pozicijos. Tačiau abu britus skiria 16 taškų. That is a problem. Really, that's important because if we lose all the time 1 minute, at the end it's, you know. Be abejo, laiko limitas yra svarbu, mum irgi yra svarbu sutilpti į transliacijos laiko limitą. Preliminariai turime 3 valandas, bet spidvėje, žinia, viską prognozuoti yra labai labai sunku. Nenumatytos aplinkybės galimos kiekvienas. Visą tai gali nutęsti pasirodymą. Nu ką žiūrim dabar, kai bandys reabilituotis čekai, australai atkaklioje kovoje 4-5 kol kas nusileido Danijos komandai. Po šios poros iš karto į startą važiuoja Danija su Lenkija, na, o latviams reiks pabandyti reabilituotis kovoje su vokiečiais. Lupačias, arčiausiai mūsų, prisiminkime, ką sakė britų lyderis Sandersas Rau. Pirmieji vartai, pranašumas. Kaip ir tretieji, lygiai tokia pati situacija. Na, komandos keisdamos vietomis, kada lenktyniauja su kitais varžovais, visada keičia ir starto pozicijas. Dar kartą bus galima tuo įsitikinti dabar. Ar startę pranašumą turintys australai turės tokį patį pranašumą ir finišę. Jeigu viskas išsidėliotų taip, australai dominuotų 7-6-3. Raginami, yra dabar australai prie starto. Kas klandžiai dabar, naujasis mechanizmas, truputį nemokiai, kas buvo padaryta prieš šias varžybas, na, dabar kaip reikėjo tikėtis. Einamas Riu, iš karto rauna į priekį. Ir vėl su didelė atsarga. Palieka varžovų savo už nugaras, Lupačias ir Klima. Situacija būtų identiška, ką turėjo australai su danais. Reiškia, akivaizdus yra skirtumas tarp Keino narių ir likusių dviejų jo komandos draugų. Akivaizdžiai netraukia. Džeimsas Pirsonas ir Tata Ziške. Markui Lemonui nėra kito pasirinkimo. Keina Nasriu neišvengiamai turi dalyvauti važiavimuose, o ką statyti šalia komandos lyderio? Pasirinkimo nėra, Ziške paskutinis. Paskutinis buvo Džeimsas Pirsonas. Lupačias su Klima. Laimėjo šį važiavimą, po 2 hitų turėtų 9 taškus, taip ir yra. 5-4, Čekijos naudai. Ką turi australai? 8 taškus. Identiška situacija, o čekai su 9. Kyla. Čekai, atsiprašau, su 7. Čekai su 7. Čekai su 7. Britams buvo pralaimėta. 2-7. Čekai turi 7, australai turi 8, britai 10 taškų pirmoji pozicija, lenkai po 1, dar hito turi 7 taškus. Latvijai paskutiniai 7.
Dar kartą Keino Narių. Labai, labai geras startas. Na, iš to, ką pamatėme per pirmus penkis hitus, Keinonas Riu su Andersurau. Bene atlyja vaidina patį pagrindinį vaidmenį, jeigu kalbėtume apie individualią įskaitą. Na, Mateušas Černiakas iš Lenkijos rinktinės taip pat turėtų pretenduoti individualiai geriausio lenktynininko statusą. Galbūt į šį sąrašą dar įsipaišys ir Norikas Bledornas. Bet čia nesmė. Čia svarbu komandos rezultatas. Dar kartą visas septintukas atrodo štai taip. Lenkai ir trys paskutinės komandos turi vieną važiavimą atsargoje. Taip kad vokiečiai neišvengiamai aplenks čekus. Taip pat aplenks ir Lenkijos komandą. Nuvažiavę antrąjį hitą. Danija Lenkė netrukus prie starto linijos ir po to vėl laikysime kumščius už Latviją. Emilis Braun. Vildas. Daniels komandos sudėtyje. Na ir kągi, Černiakas ir Kovalskis. Lenkijos komanda. Bartolomėjus Kovalskis. Startas duotas ir čia iš karto į priekį Černiakas. Kalbėjau apie favorito statusą, minėjau šio Lenko pavardę. Kovalskis paskutinis. Ne tas pagal kurį važiuoja Australijos rinktinės lyderis Keinonas Riu iš karto pabėgo nuo savo persekiotojų ir ramiai užbaigė paskutiniuosius bent jau du ratus. Danams forsuoti nereikia. Černiako pavyti nepavyks, svarbiausia neleisti viršų pakilt Kovalskiui ir prieš titulą ginančią komandą būtų galima turėti pranašumą 5-4. Paskutinis šeštojo hito ratas. Dėl Černiako viskas aišku, 4 taškai į Lenkijos rinktinės kraitį. Danai pasiima 5, vis dėl to iš Kovalskio nieko išspausti nepavyko. Rafalui mainų. Ką, Lenkijos rinktinė dabar turi 11 taškų. Danai prie savo turėtų 5, prideda dar 5. Su 10 jie pasipėja Didžiąją Britaniją. Lenkija kol kas po 2 hitų vien valdė. Pirmenybių lyderė. Žiūrėsime, ką pademonstruos vokiečiai. Pergalės atveju, jeigu pavyktų laimėti prieš Latvius 6-3, vokiečiai būtų vien valdžiai lyderiai. 7-2, tas pranašumas būtų 2 taškai prieš Lenkiją. Padarė savo darbą. Panaši situacija yra Australijos ir Lenkijos komandose. Vienas ryškus lyderis iš kitų kol kas. Indėlio norėtųsi daugiau ir Dobriutskiui ir Markui Lemonui. Na kągi, dabar Latvijos rinktinė šansiukas. Gustis ir Ants Viesulis. Dar kartą nenorėjo nieko koreguoti. Savo sudėtyje dabar Nikolajus Kokinsas. Žiūrėsime, ar ši taktika bus teisinga. Galbūt perdegė. Francis Gustis pirmajame savo hite atvažiavęs paskutinis. Norikas Blodarnas ir Erikas Bachuberis.
Modernas prieš Gustin, galima taip sakyt. Hans Viesulis prieš Vaikšguberį. Vokiečiai vėl turi pranašumą. Labai svarbu Francijui Guščiui nepramiegot starto. Bladarnas pirmas posūkyje, šalia jo Gustis. Išvažiuos į pirmąją poziciją, taip, Bladarna lenkia, Francijus Gustis kyla į pirmąją vietą. Iš kairės vokiečiui ant Sviesulis. Paskutinis Vaikšguberis, nu, va čia jau visai kitas reikalas, ką demonstruoja dabar Francis. Traumos pasiekmių atrodo jau tikrai neliko, jeigu su psichologija viskas gerai, šitą važiavimą įsaugoja pozicijas Latvijai laimėtų 6-3. Ir iš karto pakiltų į viršų turnyro lentelėje, pelne 8 taškus. Vokiečiai prisidėję 3 turėtų 9. Latvijai būtų pirmajame. Penkete. Francis Gustis. Nesikeičia situacija. Pirmoje vietoje Gustis. Bladarnas pralaimė beveik korpusu ir trečioje vietoje ant Sviesulis. Šeši trys. Kągi, Latvijos rinktinė dabar iš viso turi 8 taškus po 2 hitų, vokiečiai su 9. Priekyje 11 taškų susirinkę lenkai, po 10 didžiosios Britanijos ir Danijos sąskaitoje. Australai su 8, čekai su 7 taškais. Latvijai lenkia, čekus susilygina su australais. Pamatysime dabar rikiuotę po 2 hitų. Dar kad 7 hito chronologija, labai gerai, Francis Gustis iš karto, štai čia išvažiavo į posūkį ir čia turėdamas daugiau vietos, Bladarnas paliko laisvą koridorių iš dešinės, čia dažnai Leo Macenas ir Bartošas Marzlikas ir Dennis Bewley naudojasi štai tokia taktika, kai paliekamas yra koridorius dešinėje. Tiesioje ilgesnė atkarpa, išspaust maksimumą, tuo ir naudojasi. Šiuo atveju Francis Gustis. Štai taip viskas atrodo po 2 hitų. Latvijos rinktinė atsikratė outsiderio etiketės, dabar vėl. 8 hite, Britai ir Australai stoja į kovą tarpusavėje. Na ką, Keinanas Riu ir Andersas Rau, labai įdomi kova, du lyderiai. A, dabar jau Britai turės pranašumą. Vidinėme take. Australai išoriniai du takeliai. Arčiausiai posūkio Andersas Rau, kurį matome dabar savo ekranose, Didžiosios Britanijos pirmasis numeris ir jam padės Drew Kempas. Rau ir Riu. Riu taip pat pirmasis numeris. Išvažiuos Riu į priekį. Išspaus. Taip, vis dėl to iššoka į priekį abu australai. Rau lieka trečioje pozicijoje. Gaila. Gaila, tačiau Britai praranda. Starto pranašumą ir dabar taip, galima padėti. Aišku, vienas kitam, tą ir privalo padaryti australai. Vienas turėtų blokuoti kairį, kitas dešinį į trasos kraštus, kad varžovas neišvažiuotų į priekį. Drew Kempas, čia tik savotiškas apšilimas šiam australui. Ką besirinktų, Markas Lemonas, ar Danielį Gilks, ar Drew Kempą? Situacija ta pati. Taškus kol kas renka tik vienintelis. Ką besirinktų? Ar Jamesą Pearsoną? Ar Drew Kempą ir vienos ir kitos komandos treneriai? Situacija labai panaši kol kas. Nei Markui Lemonui, nei... Ir
laimėjimų večerui. Tai ryškesnės naudos neduoda Australai, užtikrintai 6-3 dabar nugalėjo varžovus ir pagerina savo situaciją. Didžioji Britanija turi 13 taškų. Australija papildomi 6 taškai. Australai su 14 tampa šių varžybų lyderiais. Pamatėme 8 hitus kol kas iš 21. Niekas, tikrai dar niekas neprarasta ir čekų nurašyti negalima, aišku, prieš startą niekas čekų favoritais nevadino, Latvijai praktiškai viename lygiai ir su danais ir su vokiečiais. Taigi, grįžtu prie to, ką kalbėjau pirmosios pertraukėlės metu, ką prognozavo šiose lenktynėse Vladimiras Rybnikovas, kalbėdamas apie savo šalies atstovus, pasižiūrėkime dar kartą, kaip viskas dėliojasi posūkyje, labai permaininga kova tarp Rau ir Rių, išvažiuoja Rių, iš kairės jam Rau ir prasprūsta, vis dėlto Australas pro Britų pirmąjį numerį, čia pastarasis dar ir negalėjo išspausti didesnio greičio, nes varžovas buvo priekyje. Labai siauras koridorius buvo paliktas Rių ir štai čia situacija, kurioje Rių važiuodamas išoriniu taku buvo greitesnis. Kalbant apie tai, ko trūksta pirmiausia Latvijos komandai ir pagrindiniams rinktinės nariams ir jaunimui, yra kalbama apie lenktynių stoką, apie varžybų stoką. Atskirai yra paminėti ir Kolodinskis, Kostigovas, Matiušonokas ir Kestas Podžiukas, lietuviškų šaknų turintis lenktynininkas, apie jį atskirą kalbą ir džiaugiasi Rybnikovas Podžiuko formos pagerėjimų šiame sezone. Milžiniškas noras, labai labai darbštus. Kol kas rezultatai yra tik gerėjantis, na, dėl to, kad trūksta patirties aukščiausio lygio varžybose. Pirmiausia, reikia nepamiršti, kad COVID-19 šiek tiek sujaukė planus. Markas Lemonas mūsų ekranuose, Australijos rinktinės vyriausiasis treneris. Australai pakilo į pirmąją poziciją šalia Lemono. Džeimsas Pirsonas. Kenan Rue alongside me with 12 points, unstoppable and unbeaten racer so far in Riga. How are you feeling at this track? Yeah, so far so good. Still got a long way to go in the meeting today, but first three hits have been going good so far. For you, it seems like there's no difference starting from the inside gate or the outside gate. Everything works well. Start, the speed on the distance, everything is good. Yeah, I told them I'd have a crack at gate four then, and it worked okay. It could have been definitely a lot better, but I managed and tried to help James as much as possible, but it's good that we got another point on the board from a teammate. So exactly, that's the most important, teamwork on the track. I need to ask you about that very long break after hit number four. And there was a little bit much more water on the track in that hit number five. Would you agree that it was a little bit tricky for you? Yeah, it was definitely very wet. I'm happy I got away from the start good, so I didn't have to pull too many tear-offs, but it is what it is. So far I've learned that you are using a different type of engine tonight. Is it GM NX? Would you confirm that? Yeah, I've been doing a bit of testing lately, and I gave it a crack today, and yeah, we'll see how it goes for the rest of the day. Works good. Thank you so much. Thank you.
Kevinas Riu pasidžiaugia dabar savo pasirodymu ir savo komandos pasirodymu. Kuo greičiau, tuo geriau. Viskas veikia, nėra labai didelio skirtumo. Ar startuoti iš vidinio, ar iš išorinio vartų. Australai kol kas renka taškus ir rikiuojasi turnyro lentelės viršuje. Su 14 taškų Didžioji Britanija susirinko 13. Danijos sąskaitoje 10 taškų. Latvija turi 8, Lenkai 11. Čekai turnyro lentelės dugne su 7 taškais. Nekantriai laukiame 9 hito. Na, kalbant apie patirties stoką, vienerios lenktynės per savaitę yra akivaizdžiai mažai. Jeigu neturi tam tikro lygio, nesikviečiamas į kitų šalių klubus, o štai tada ir pasireiškia tas varžybų trūkumas ir tai vėliau atsiliepia kiekvieno lenktynininko meistriškumui. Būna kartais, kad neįvyksta apskritai lenktynės ir per savaitę, o kartais net ir per 2 savaites oficialių varžybų neturi. Nei Koladinskis, nei Kostigovas, nei Podžiukas, nei Matušonokas. Na ir tokioje situacijoje, būdami Latvijai, treniruotėse gali daryti, ką nori. Ką nori, Bartošas Marzli, ką matėme. O ir kitas Lenkijos komandos narys. Ir Britų kova. 8 hite Mačiai Sienovskis su Bartošu Marzliku Lenkijos komandai ir Patrikas Dudekas, taip pat ir Bartolomėjus Kovalskis. Su Šimonu Važneku šiame sezone reprezentuoja savo šalį. Apie Marzliką jau kalbėjau ne kartą, nei Dudekui, nei Mačiai Janovskui šiame sezone į prizininkų trejetą patekti nepavyks. Buvo laikai, kuomet ir vienas ir kitas Lenkas buvo pirmajame trejete, Patrikas Dudekas buvo tapęs vice čempionu. Šis sezonas nėra toks sėkmingas. Švedijoje pasikėlė šiek tiek savo akcijas, Dudekas pakilo bent į 11 poziciją, Janovskis niekarto nebuvo patekęs į finalo ketvertuką. Su 33 taškais yra kol kas tik 13 vietoje, o pirmasis šešetas garantuoja savo vietą kitame sezone. Grand Prix etapuose visi kiti turės kovoti papildomose lenktynėse, kad galėtų įgyti tokią teisę. Mes nekantriai laukiame 9 hito starto. Didžioji Britanija, atsiprašau, Danija ir Čekija dabar stoja į startą. Britus su Australais matėme, Danai su Čekais dabar, o po to Lenkijos ir Vokietijos akistata. Dar kartas Marzlikas, dar kartą Mačiai Sienovskis. Labai vertingi patarimai, kuriuos gali dabar padalinti savo komandos jaunimui. Bartošas Marzlikas. Na ką, 9 hitas. Dar kartą priminsiu, 21 hitas. Kiekviena komanda varžosi su varžovais, tai yra 6. Kiekvienos komandos važiavimai. Pirmą vietą užėmusi ekipa iš karto keliauja į finalą. Antrą, trečią vietą užėmusios komandos dalyvauja papildomame važiavime 22 hite. To hito nugalėtojas jungiasi prie 21 etapo nugalėtojo ir kovoja didžiajame finale. Danijos ir Čekijos atstovo akistata, čekams trauktis nebėra kur. Danijos rinktinėje Jesperis Knudsenas galų gale sulaukė progos pasireikšti, vis dėlto Nikki Petersonas nusprendė apšildyti dabar savo trečiąjį rinktinės narį, kad po to kovojant su pajėgesniais, jeigu lyderiams nesiseks, būtų galima mesti kovą, jau apšilusi Jesperį Knudseną. Denekas Švardenekas pasirinko du pagrindinius savo komandos narius. Petras Lupačias tiesiog privalo dabar suteikti pranašumą savo komandai.
įdomus labai bus startas. Vis dėlto Petras Glupačas nėra mažiau patyręs nei Jesperis Kunsenas, kurį matome arčiausiai mūsų. Viskas klandu. Glupačas aplenks Knudseną. Va dabar bus esminis momentas. Išvažiuos į priekį, kaip Keinanas Riu. Čekas, taip, išvažiuoja į pirmąją poziciją. Vis dėlto Glupačas išnaudoja savo pranašumą. Ar nebus per brangiai sumokėjo už šią riziką Danijos rinktinės treneriai? Na, klima paskutinis, jeigu Glupačas atvažiuoja pirmas, 5-4. Danai iškovotų pergalę, čekai tada būtų surinkę 11 taškų. Danijos rinktinė su 14 pasivyto australus. Nesikeis situacija, Glupačas uždirbs savo komandai 4 taškus. Danai gauna 5 dėja, bet iškilimos irgi nie vėl. Negauna čekai, kągi. Čekijos rinktinė prie savo turėtų 7 taškų su papildomais 4. Dabar turi 11, Danai iki šio momento turėjo 10. 15 Danijos rinktinės taškų. Australai yra aplenkti. Bartlomei Kovalski Viktor Pšijemski in blue. Danai su 15 taškų, kaip matome taškų, lenkia Australijos rinktinė. Didžioji Britanija dabar nukrito į trečiąją poziciją, 10-ame hite. Lenkijos ir Vokietijos komandų akistata. Mateošas Černiakas prieš Noriką Blodarną. Vėl Bačguberis gauna šansą ir Pšijemskis. Da ką, žiūrime, ko bus vertas Pšijemskis. Bartolomėjus Kovalskis jau gavo progą. Mateušas Černiakas yra nekeičiamas. Pšijemskiu galimybė dabar. Du kapitonai, vienas šalia kito. Černiakas turi pranašumą, startuosintis iš pirmosios pozicijos. Matome Černiaką savo ekranuose. Iš trečiosios, atsiprašau, startuoja Černiakas, tai situacijos nekeičia, užtikrintai šauna į priekį Lenkijos komandos kapitonas, šalia jo Pšijemskis, atliksantis dabar tokio apsauginio, vadinkime taip, vaidmenį, jeigu pabėga į priekį Černiakas ir jo saugot nebereikia, tuomet galimybė Pšijemskiui, pagalvot kaip pačiam, išlikti antroje pozicijoje būtų super, ką dabar sukurtų Lenkai 7-2 ir tai būtų į naudą visoms kitoms komandoms, kurios kovoja dėl antrosios pozicijos. Vokiečiai turėjo 9 taškus po 2 hitų. Vargu, ar pasikeis situacija. Blodarnas
atsilieka ir smarkiai atsilieka nuo Apšijemskio. Kągi, pirmas blynas neprisvilo puikiai. Puikiai įsipaiš Apšijemskis. Černiakas, 4. Palikti nuo šalyje Erika Badžhuberį, kiek galima barstyti taškus Patrikas Heikas, savo šanso dar nesulaukė, Apšijemskio palaikymo komanda tribūnose 7-2 Lenkijos komandos naudai, Lenkai šauna į viršų ir turi dabar jau 18 taškų. Su 11 taškų. Vokietijos komanda. Komplikuota situacija. Dar kartą 10-asis hitas. Kas yra jam iš kairės? O čia vaizdas iš paskutinėje vietoje. Važiavusio Eriko Badžhuberio pozicijų. Mateušas Černiakas, vis dėlto titulą ginantys Lenkai. Tapusiai Lenkijos komandai pelnė tik 4 taškus. Černiakas šių metų spalio 3-ąją sulauksint 21-erių, tai yra paskutinės. Šiam lenktynininkui šios varžybos Lenkijoje gina Liublino klubo garbę, Leoneno komandoje Švedijos lygoje, pasaulio jaunimo iki 21-erių metų čempiono titulas iškovotas praėjusiais metais. Iškovotas trofėjus ir su savo šalies komanda. Na kągi, dar kartą Francis Gustis ir Ans Viesulis prie starto linijos. Svarbus momentas. Žiūrėsime, kaip su Didžiosios Britanijos duetu varkysis baltai. Vis dėlto Gilksas. Vis dėlto Gilksas Britų komandoje šalia Anderson Rowe. Drew Kempas gavo vieną šansiuką, o dabar vėl Gilksas. Startas duotas Francis Gustis. Pirmas, Ans Viesulis važiuoja antroje vietoje. Labai svarbu dabar leisti Ans Viesulį šiek tiek atsiplėšti priekį, pavažiavus Francijų Gusčių, kad būtų vietos. Ans Viesulis iš kairės. Dešinėje Francis Gustis, abu britai lieka už nugaryje. Rau važiuoja netikėtai paskutinėje vietoje. Gilksas yra 3-ąją, 7-2. Kosminis būtų Latvijos rinktinės pasirodymas. Latvijai prie savo 8 turėtų taškų prisidėtų 7 ir iš karto su 15 kiltų į pirmąjį ketvertuką. Labai ryškiai atsiplėšė ir Gustis ir Ans Viesulis. Niekas nebepasikeis. Kągi, sveikinimai Latvijos rinktiniai. Kuo toliau, tuo geriau. Trečiasis gitas. Pirmajame 2, antrajame 6, o dabar 7 taškai. Didžioji Britanija komplikuoja savo situaciją. Netikėta, visiškai netikėta. Latvija 15 taškų, Lenkija turi 18, Vokiečiai 11, Danai taip pat 15, Čekai 11, Australai 14, Britai turėjo 13, dabar turi tuos pačius 15. Tačiau Didžioji Britanija jau kovoja su Čekija, su Vokietija ir su Australija. Britai jau yra važiavę 4 kartus. Fantastika. Kur buvo Francis Gustis pirmajame hite? Jeigu būtų ten dar pakabinęs bent kelis taškelius, Latvijai dabar turėtų ne 15, o 17 taškų. Gražu žiūrėti turnyro lentelę. Kovojame toliau dėl pirmosios pozicijos. Jeigu situacija komandos pagal tarpusavę pranašumą kažką paliktų už atrankos į finalą ribų. Taip kad labai labai svarbu yra tarpusavę pergalės.
dar kartą. Rikiuotė turnyro lentelėje. Atkreipkime dėmesį Didžiosios Britanijos ketvertuką. Lieka Britams. Dar du startai ir viskas. Lenkijos rinktinė pasiruošus 12-ajam hitui. Čekijos rinktinė mūsų ekranuose. Na ką? Mestas bus iššūkis 12-ajame hite. Šių lenktynių teisėją matome savo ekranuose. Filas Morisas atlieka patarėjo vaidmenį. Šiek tiek buvome atsilikę su laiko limitu. Dabar atrodo viskas gerai. Vienintelis falstartas. Po jo šiek tiek ilgesnės procedūros. Per vieną papildomą minutę nepavyko grįžti visiems į trasą. Viena diskvalifikacija. Kol kas matėme, Britams tai gali kainuoti labai labai brangiai. Lupačias su Klima prieš Černiaką ir Pšiemskį. Pšiemskis prieš tai pelnė taškus savo komandai. Na ką, Lupačias ir Mateušas Černiakas. Pirmyn, kas ką, abiejų komandų pirmieji numeriai. Visgi, jeigu abiejų lenktynininkų, ko gero, kad Anderso Rau ir Keina Noriu. Atotrukis yra pats ryškiausias. Visgi Kovalskis su Pšiemskiu nėra visiški statistai Lenkijos komandoje. Latvijos rinktinėje Richardas Sansviesulis ką tik pademonstravo, kad jis tikrai geras Frančio Guščio įpėdinis. Na, su vokiečiais dar sunkesnė situacija. Patrikas Hiekas šansų neturėjo. Erikas Pačhuberis vis statomas į dvietuką šalia Noriko Bledarno. Nepateisina pasitikėjimo. Ta vertus neturi iš ko rinktis. Saša Dorneris. Glupačias prieš Černiaką. Ir vienas ir kitas turi. Važiavimo tokiose lenktynėse patirties dalyvauja ne vienos šalies pirmenybėse. Lupačias iš ketvirtųjų vartų startuoja. Dabar nepavyko Lenkijos rinktinės lyderiui išvažiuoti iš karto į priekį. O dabar pabėga. Oi, kaip pabėga į priekį Černiakas. Šalia jo Pšiemskis. Pralaimėjo 2-7 šį hitą. Čia kaip praktiškai pasirašytų savo nuosprendį. Ir taip, dabar situacija yra ne iš gerųjų su 11 taškų kol kas. Čekijos rinktinė po 4 hitų būtų tik 13. Latviai saugo pranašumą, Britai saugo pranašumą, Lenkai juo labiau, Danai irgi. 7-2. Šis rezultatas labai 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 smarkiai padidina Lenkijos komandos šansus trumpiausių kelių keliauti į superfinalą. Nu ką, bravo Pšiemskį, galime pasakyti. Latvijos rinktinės sudėtis liko visiškai nepakitusi. Pšiemskis su kukliais 4 taškeliais praėjusiame sezone. Dabar atrodo kur kas solidžiau. Nereikia pamiršti, kad Viktorui Pšiemskiui tik 18 metų. Sukako šių metų pavasarį. Vykdo šiaus komandoje, Ropčiso komandoje atstovavo pernai. Švedijos pirmenybėse šiame sezone atstovauja Rospigarnos klubui. Pasaulio jaunimo iki 23 metų pirmenybėse iškovota pirmoji pozicija. Solidu. Solidu ką demonstruoja Lenkijos rinktinė. Ir štai taip atrodo dabar situacija turnyro lentelėje. 25 taškai ir 15. Danams trūksta 10, latviams lygiai tiek pat. Britai jau 4 hitus yra išnaudoję. Čekai lieka su 13 taškų. 25 points.
situacija yra komplikuota. Ko gero, Lenkija jau reikia paleisti į pirmąją vietą, o dėl antros, trečios pozicijų bus labai, labai nirtinga kova. Dar kartą, pažiūrėkime, kokią taktiką taiko Černiakas. Neforsuoja iš karto, nebando užkirtinėti šalia savęs buvusio varžovo, tiesiog važiuoja didesnį puslankį. Ir tada spaudžia maksimum. Spaudžia maksimumą, važiuodamas ant vieno rato ir vis tiek iš tiesiosios jau atsiduria pirmoje pozicijoje. O po to slidimo technika ir tada jau reikia tik išsaugoti pranašumą. Nie trzeba było ubić troszkę, nie? Ten, bo to niby jest tylko ja pieny, ubijałem, wydaje, ja ubijałem, a to przerzuta ten piasek. Ja ubijałem, ale jest za mało, nie? Ale ja ale na przykład... Rafał Ostobruskis! Trzeciego ubiłem. Dyskutuję z Czerniaku. To co? No bo pod wodem kwartrze. Tak, no. Tak, ale się wszystko rusza, ale czwarte... się przesypuje. Dobra, ja panowie. Filas Morisas prižiūri dabar trasos atnaujinimo darbus, 12 hitų mes jau pamatėme, lieka dar 9 hitai, papildomas hitas dėl patekimo į finalą ir pagrindinis finalas. 11 važiavimų dar matysime Bikernieku trasoje, priminsiu, kad jau rytoj nuo 17 valandos pasaulio Sintasis šiame sezone iš 10. Nuo paskutinio, kuris vyko Malilėje, Švedijoje prabėgo mėno, ten viskas vyko Liepos viduryje. Tai yra paskutinis etapas šią vasarą. Po to 8-ame jau visi rinksis Kardife, Didžiojoje Britanijoje, Principality stadione. Exactly, Nicky Pedersen. Na, dabar Nicky Pedersenas. Ką apie Danijos rinktinę pasakys? Legendinis Danijos lenktynininkas ir treneris. Solid so far. It's been very consistent, the racing from your boys. Danai su 15 taškų, kaip ir Latvijos rinktinė kol kas. Last places, which is a very big key to success. Yes, he's right what you're saying. We have said we don't want to have any zeros today. You know, we want to have wins, of course, but second and third place is much, much better than zeros. If anybody is on last place, they want to give 110% because we do not want to have last places race. So far so good, and we have had Jesper in action as well, all three riders we have had in action, which was very important for us, so we can keep on the beat, you know, in the best way, so far so good. And you have a brand new trio in this year's Speedway of Nations, and all the boys, they look like delivered, they do a very good job. We've seen Jesper Knudsen, in the last heat. Are we going to see him again? Yeah, we're going to use him one more time in the next one, you know, because he was actually gating very well from gate one. He didn't look out to his right, he didn't see there was another one there, but he saw Jesper on the inside, but you know, we give him a go one more time, you know, because we need to see what he can deliver more. So we're going to keep pushing. Exactly, but it doesn't mean Emil weren't doing great, because he's also, he has a good speed and good starts as well. Yeah, that's right. We have said to everybody, you know, it's not about who is actually in the race. You know, we're choosing this and that, you know, and even if you're outside, you still need to deliver and help the team, you know, and see what's going on. So we keep everybody on the beat, you know, and Emil is going to be in later on anyway. As for all the boys in your team, it is the debut in the Speedway of Nations. Were they a little bit stressed out before the meeting? Yeah, I mean, I wouldn't say stressed out, you know, but we're really trying to have the mentality in a good way and the team spirit to be very high. That's what we worked on so hard this year, you know, and so far they're really good at it. They're doing their best, you know, they're smiling. The smiles are still on, so that means we still deliver a little bit. So, but it's a long way, it's a long night. Obviously, thank you so much and good luck. Thank you. Nicky Pedersenas ne iš tų, kuris, čia ir Australijos atstovai, matysime mes juos rytoj ir apie ką pasikalbė. Danijos atstovai ir Thompsonas mūsų ekranuose, kuris rytoj startuos Grand Prix lenktynėse, na, kalbant apie Nicky Pedersoną, ne iš tų, kuris leistų praskyt savo vaikinams, kurie jaustų stresą ir kad Nicky Pedersonas nieko nepadarytų ir mentalinės
mentališkai būdo būtina yra pasiruošti rasti priemonių, kad tas stresas praeitų kuo greičiau. Na, Danai, ko gero, yra tokia lygiausia trijulė. Nėra vieno ryškesnio lyderio, Emilis Braum ir Jesperas Knudsenas, Svenas Herildas. Čia ieškoma yra lyderio. Čia gali būti panaudotas bet kuris, bet kuriame etape. Lenktynininkas ilgas kelias dar iki finišo. Lieka dar 11 hitų. Nieko trasoje. Dar kartą atnaujinimas, dar viena pauzelė po 12 hitų, po 16 taip pat turėsime pauzę ir po to jau bus varomi 5 paskutiniai hitai iki 21-ojo. Dar kartą visos naujienos Speedway EPP, čia galima susirasti karščiausią informaciją, o aš dar kartą priminsiu, kad Lenkija kol kas daugiau neužtikrintai. Priekyje su 25 taškais, antroji pozicija ir Danija ir Latvija po 15 turi šios komandos, Didžioji Britanija taip pat. Australai pasirengę, Latvija dar laukia savo šanso. Dar kartą turnyro lentelė, kaip atrodo štai dabar. Britai jau yra važiavę 4 kartus, taigi jiems lieka 2 komandos, Lenkai su 10 taškų pranašumu. Drąsiai pretenduoja į vieną iš vietų didžiajame finale. Na ką, 13-asis hitas, Velnio tuzinas, skaičių magija, labai labai svarbus momentas dabar yra abiems komandoms. Stosiančiams prie starto linijos, Australai turi vienu tašku mažiau. Jeigu laimi Latvijos rinktinė 7-2, tuomet Latvijai netgi laikinai kiltų į antrąją poziciją. Ir labai labai priartintų savo šansus prie papildomo važiavimo, kad galėtų patekti į finalą. Australams praradimas būtų dabar labai labai sudėtinga situacija. Vėlgi, Francis Gustis prieš Keino narių. Nieko, čia mes naujo nesugalvosim. Kažkas uždirbs savo komandai 4 taškus iš mano šių dviejų paminėtų lenktynininkų. Na, nebent vėl būtų force majeure situacija ir kažkas atsitiktų su Frančiu Guščiu. Hans Viesulis 2 kartus pasirodė labai labai sėkmingai, 2 kartus finišavo antras ir per 2 hitus jau surinko lygiai tiek taškų, kiek pernai per visą turnyrą. Taip, jokių keitimų Latvijos rinktinėje nėra. Užsirekomendavo Richardas Sansviesulis, Ernestas Matiušonakas kol kas nepatenka į dvietuką. Matiušonakas praėjusiame sezone nedavė nei vieną tašką savo komandai ir buvo tik vienas iš dviejų tokį statusą turėjusių varžybų dalyvių. Jonas Knudsenas iš Danijos irgi nieko nepešė. Čia savo komandai jau padėjo Knudsenas. Matiušonakas tiesiog neturi galimybių.
Kevinas Riu. Stoja dabar prie starto linijos. Pirmas iš kairės. Dar kartą. Viskas darom, kad būtų kuo geresnis sukibimas. Su trasos danga. Iki pirmojo posūkio. Matome, kelias 10 metrų. Riu ir Francis Gustis, vienas šalia kito. Gustis išvažiuos dabar į pirmąją poziciją. Išvažiuoja dar kartą Francis Gustis. Pearsonas lieka aplenktas. Ant sviesulis kaunasi. Ne, pralaimė dabar poziciją. Kovoje dėl dviejų taškų ant sviesulis. Taip, čia ką sakė Nicky Pedersonas. Jeigu kažkas iš vaikinų lieka paskutinis, gero nelauk. Dabar gali būti panaši situacija. Francis Gustis pirmoje vietoje, bet du australai paims 5 taškus. Tai reiškia, kad po 4 hito abi komandos turės lygiai po 15, lygiai po 19 taškų. Francis Gustis laimi dar vieną važiavimą. Pearsonas su Riu antrą, trečią pozicijas. Deja, bet ant sviesulis lieka paskutinis. Francis Gustis trečiai hitą laimėjo iš eilės. Latvijos rinktinės kapitonas ir lyderis. Labai gaila, prarasti buvo pirmajame hite. Tie keli taškai jų gali pritrūkti kovoje, bent jau dėl trečiosios pozicijos Latvijos komandai. Po 19 dabar turi abi ekipos. Du hitai lieka ir vieniems, ir kitiems. Su 25 Lenkijos rinktinė. Ko gero, jau yra nebepabėjama. Net ir danams, kurie turi 15 po 3 hitų. Britai taip pat su 15 taškų po 4 hitų. Dar kartą Francis Gustis. Vėlgi, ta pati, lygiai ta pati taktika, varžovai yra lenkiami jiems iš dešinės. Tiesiog išvažiuoja ir lenkimo fazėje išspaudžia maksimalų greitį iki posūkio. Francis Gustis, o ten labai labai techniškai atlikdamas slydimą, vėl į tiesiąją jau išvažiuoja pirmas ir po to įsaugo pranašumą. Ant sviesulis štai čia, kai į priekį šovė Gustis, prarado pranašumą ir užleido į priekį Keino narių. Rikiuotė turnyro lentelėje. Australai ir latviai, danai potencialiai aplenks ir vienus ir kitus. Ir tai galima bus padaryti dabar. Vokiečiams trauktis nebėra kur. Vokietijos rinktinė tragiškai pasirodžiusi su lenkais, pralaimėta 2-7. Su kukliais 11 taškelių turnyro lentelės pabaigoje. Ir vėl, kaip matėme, varijuoja Nicky Pedersenas. Knutsenas, Gerildas. Danijos rinktinėje. Dabar jau Emilis Broimas lieka atsargoje. Danijos rinktinės kapitono nėra. Lodernas nepakeičiamas savo komandoje. Pač Guberis, na galbūt dabar išaus, jeigu tikė tuo, ką sakė. Britai, vidinis takelis yra pranašumas. Vokiečiams reikia tai įrodyti. Lodernas, pirmas posūkyje. Už jo du danai, lengs Bloderna, Knutsenas, ne. Vokiečių kapitonas įsaugo pranašumą. Vėlgi, dabar jeigu vokiečiai atima taškus iš danų, latviams tai bus tik į naudą.
Lodernas priekyje. Ne, nemano mažinti apsukų. Vokietijos komandos kapitonas, vaizdas iš drono skriejančio virš. Pikernieko arenos trasos. Dar kartą, dabar jau iš kairės. Knudsenas bando atakuot Lodorną. Paskutinis ketvirtas ratas prasideda dabar. Teisėjo parodyta geltona vėliavėlė. To signalas. Lodornas 4, Knudsenas su Herildu 5 taškai. Viskas, techninės problemas. Balčiuberis dar kartą privirė košę savo komandai. 5-4. Danija iškovoja pergalę prieš Vokietiją. Na ir ką, dabar Danai turi 19 taškų. Vokiečiai surenka 16 į tašką. Danijos rinktinė 19, lieka Lenkai su solidžiu, vis dar solidžiu 6 taškų pranašumu. Kyla Vokietija iš paskutinės pozicijos, lenkia į 7 vietą nukritusius čekus. Dar kartą pasižiūrėkime šio hito chronologiją. Lodernas pirmas posūkė ir va čia buvo šansas. Va čia buvo šansas Danams užvaldyti pirmąją poziciją. Lodernas atlaikė varžovų spaudimą ir po to jis saugojo pranašumą. Situacija turnyro lentelėje, kovoje dėl trečiosios vietos. Trys potencialūs kandidatai. Na ką, Didžioji Britanija, prieš paskutinis Britų pasirodymas. Lenkai gali dar labiau įtvirtinti pranašumą. Iš latviškų pozicijų žiūrint, te laimi Lenkijos komanda 7-2. Dar kartą. Gilksas šalia savo komandos kapitono. Lenkų surinkti taškai praėjusiame sezone 36. Buvo susirinkę Lenkai, tada čekai, su 29 buvo antri. Britai su Latvijais finišavo su 28 taškais. Danai liko tik 5, australai tik 6. Tada apskritai Keinanas Riu ir Freizeris Bau. Du atstovus turėjo, kengūrų šalies atstovai, vienintelė komanda. Likusi už prizininkų trejetą. Su dviem lenktynininkais. Rowe prieš Černeką. Britų ir Lenkų kapitonai. Du pirmieji numeriai. Vienas šalia kito. Ir yra dabar paskutiniai. Rowe su Černeku. Kur Lenkijos kapitono spurtas. Trečias kol kas Černekas. 6-3 būtų tikrai neprastas rezultatas. Iš Lenkijos pozicijų Britai su 15 taškų dabar, po penkto hito turėtų 18. Pšėmskis, pirmoji pozicija. Ir Černekas jau pakilo į antrąją vietą. Super, Lenkų pasirodymas, viskas. Daugiau klausimų nėra, Lenkai jau finale. Dabar jau ne tik praktiškai, bet ir teoriškai. 7-2. Kągi, Didžioji Britanija po 5 hitų tik su 17 taškų. Lenkijos rinktinė prie savo 25 prideda dar 7-32 taškai. Ką turi Lenkai? Galimybė pakartoti praėjusių metų rezultatą ir netgi jį pagerinti. First, Pšijemski, second, Cerniak, and third.
Row, 2 points for Great Britain, 7 points. Taip, Didžioji Britanija 17 taškų labai smarkiai komplikuoja savo padėtį Britai. Taip kad dabar Australija, Latvija, Danija. Štai šios trys komandos. Realiai aiškinsis santykius dėl antrosios ir trečiosios vietų, kas liks ketvirtas, tas savo pozicijos nebepakeis. Dar kartą. Ilgai Miškovekas bandė pakilti į antrą poziciją, čia dar tik atkovoja trečiąją. Rau palikdamas su savo nugaras. Miškovekas ieško komandos draugo. Černekas mūsų ekranuose, taip, 32 taškai dabar. Danai lenkia latvius ir australus vienu tašku. Britų situacija komplikuota, vokiečiai minus 4. Nuo trečios ketvirtos vietų su čekais viskas yra aišku, taip kad didžioji intriga. Dabar latviams labai reiktų pasiimti šitą hitą ir būtų gerai. Ne 5-4 ir net ne 6-3, o 7-2. Va tada latvių akcijos labai labai smarkiai išauktų. Petras Glupačas ir Danielis Klima. Ta ką, čekai nuo Britų gavo 2-7. Australus įveikė 5-4. Nuo Danų irgi buvo pralaimėta 4-5. Nusileista Lenkams beviltiškai 2-7. Francis Gustis, tai atvažiuoja pirmas, Sams Viesulis. Jeigu aplenks Glupačią, padarys labai didelį darbą. Latvijai turi 19 taškų dabar. Gerai startuoja Francis Gustis. O startas, ne, viskas atrodo yra pagal taisyklės. Galima kovo toliau. Klima antroje vieta, Ansviesulis paskutinis. Na, reiktų antrojo Latvijos komandos numerio spurto. Dėl Francio Guščio viskas yra aišku. Nieko gero Ansviesuliu nebus. Brangius taškus praras Latvijai. Bando sėst ant rato, dabar Klupačiui. Latvijas nei iš kairės, nei iš dešinės. Gustis pelno 4 taškus savo komandai. Latvijai turės 23. Ir dar vieną važiavimą. Paskutinis ratas. Pirmasis jo posūkis, Ansviesulis. Ne, lieka paskutinis. Latvijos komandos antrasis numeris. Čekai laimi 5-4 prieš Latvijos rinktinę. O Gustis laimė eilinį važiavimą. Jau ketvirtą iš eilės. Pirmą vietą, bet iš tos pirmą vietą yra tik 4 taškai. Deja, o čekai turi 5. Gaila neišspaudė maksimumą. Latvijai 23 taškai, situacija slidi. Danai turi 21 hitą atsargoje. Australai turi 19. Ir turi vieną hitą atsargoje. Čekijos rinktinė iš viso dabar surenka 18 taškų. Čekus galima jau braukti iš prizininkų trejeto. Na ir ką, dabar viskas jau priklauso nuo Danų ir Australų. Jie tarpusavėje kovojo antrajame hite. 5-4. Tame važiavime Danai buvo pajėgesni. Jie dabar turi vieną taško pranašumą prieš Australus. Su Danais. Latvijos rinktinė dar turės vieną šansą. Su Australais buvo važiuota, Australams buvo pralaimėta 5-4, bet ten Francis Gustis irgi buvo pirmas. Dar kartą situacija turnyro lentelėje. Danai ir Australai turi vieną važiavimą atsargoje. Septynioliktasis hitas, jau netrukus.
prie starto linijos yra viskas išrikiuota, o 16-ojo nematėme dabar trasos atnaujinimo darbų. Australai pasiruošę kabintis į antrąją poziciją. Vokietijos rinktinės, kaip ir Čekijos, situacija sudėtinga. Net ir išspaudę maksimumą, laimėję paskutinius du hitus 7-2, susirinktų tik 29 taškus. Vokiečiai. Teoriškai tai padaryti, ko gero, yra neįmanoma. Australijos rinktinė, na ką, dabar reikia laikyti kumščius už vokiečius. Kad vokiečiai sėkmingai sustartuotų. Puiki pradžia, Blodarnas pabėga į priekį. Šiurikšti Pearsono klaida, prarastas greitis, pastovėjus ant galinio rato. Blodarnas siūrių, kovos dėl pirmosios vietos, 6-3, būtų situacija dabar. Na, Bach Juberis gavo dovanėlį iš starto. Pajudėjo gerokai pavėlavęs Pearsonas ir jis saugos vokietis tų 14 metrų pranašumą ir jų lenkia Blodarną. Taip, ir jų lenkia Blodarną. Dabar jau 5-4 vokiečių pranašumas. Papildomi 4 taškai australams. 24 jie turėtų, reiškia status quo išliktų prieš paskutinį hitą. Vienu daugiau prieš latvius turėtų surinkę australai. Čekams galimybė išvengti outsiderio etiketės, kuri tada vėl priklausytų Čekijos komandai. Blodarnas labai labai širkšti klaidas slydimo fazėje. Laimėjai, kad buvo atotrūkis pakankamai didelis. Taip, Riu užtikrintai, du vokiečiai paima 5 taškus savo komandai. Ne pats blogiausias variantas. Australai turi 24, Latvija turi 23, Vokietija turi 21. O mes turime dar 5 važiavimus. Lenkijos rinktinė su 32, jau yra finale. Danijos rinktinė po 4 hitų su 19 taškų, su 20 taškų, dabar yra ketvirtoje vietoje, ką, danai potencialiai kils laipteliu į viršų, paskutinės 3 vietos jau yra, irgi aiškios, tik šalis gali susikeis pozicijomis, vokiečių, čekų ir britų mes finale nematysim. Pauzelė dabar. Trasos atnaujinimas ir paskutinio hito pakartojimas. Nuotaikos Biker nieko arenoje, tačiau džiaugtis dar per anksti. Bet kurios komandos išskyrus Lenkijos ir galiams, na, Lenkai mažų mažiausiai antrąją vietą jau įsitikrino. Aišku, norėtųsi apginti čempionų titulą, kai buvo pernai, kai buvo 21-aisiais metais pasaulio jaunimo čempionate, bet tada buvo kitas sudėtis. Na ką, Blodarnas duos dabar savo interviu. Girdėjome, ką kalbėjo Vokietijos komandos kapitonas prieš lenktynes, kokia situacija yra dabar. Not easy, I try my best, let's say.
No, for me it's going all right. Not the best day, but it's all right. Track's not too easy as well, but try to do everything for our Germans. So now I got some little bike issues because my carby just flooded over, so that's why I had some trouble on track. So a bit unlucky in the last one because I was leading, so maybe I could hold it if I hadn't had issues, but it's the way it is, and just continue and try to make, I think I just got one more lead, so try to make that a good one. Exactly, it's just 3 points lost to the team number three, so you still have a chance to get to the race off, that's for sure. But I need to ask you about that bike. Is it fixable or you need to change and use the second bike? Don't know yet, need to ask my mechanics. I would have no problem to change because I'm using a bit different engines today, and another one felt pretty good in practice as well, pretty smooth. So now it's not to have all the power because track's pretty rough, so it's just to keep it smooth, like one line, because now you could see I had one big mistake, and if I wouldn't have had it, it's just easier to ride, so it's just about good start and riding smooth. So the track, the biggest issue is at the start, I mean, because he said it's a bit problematic for you to race at this track tonight, so what's the biggest issue here? Not just a bit tough, because outside you got plenty of dirt, and inside you got some little ruts, that's why, it's not too bad at all, no question, but it's easier when you make the gate, can choose your lines, because when you're in a battle, because it's hard to see all these ruts and edges, so important to make good starts, and then you can choose your line. Obviously you do a lot of work for Team Germany, you're going to need some support from your colleagues. Is there any chance you can help them out, give them some advice, what to do to make better starts? It's hard to say, because I have good starts. So when you have good starts, like I said, and it's the same for everyone, it's going pretty easy. So when you're behind, it's hard to do something, and every bike's different, so it's really hard to help them out, but try as much as possible. For sure, maybe I'm maybe a bit on the better gates, for sure, that also helps me a little bit. But you just said we need to do it, that I score some points to at least not coming last to get the qualifier for next year. It's just one more heat to go, so just keep it going. Thank you so much and good luck. Hopefully I try my best. Thank you. Be abejo, Nikas Blodernas pabandys pademonstruot savo patį geriausią važiavimą. Trasa nėra lengva niekam. Palaikymo komanda daro viską, ką gali, tačiau vokiečių šiais metais mes finale nematysime. Belieka nukelt visas viltis į kitą sezoną. Aišku, kad startas yra svarbu, aišku, kad yra svarbus vartai, iš kurių išvažiuojama. Galbūt ir taktikos šiek tiek pritrūko. Apie techniką čia jau geriau žino komandos techninis personalas, kada reikia pakeisti motociklą, kada reikia pasirinkti tą variantą. Andžejus Lebedevas dalina patarimus dabar savo komandai. Переезжает эту границу, где все едут этот след. Там сцепление нажимает и у него прокручивается. Но за счет того, что он рывок у тебя выигрывает, он уже на тебе. А если ты будешь стоять от него, главное съехать и со сцеплением не играть. И уже дотянуть, уже руками дотянуть, выдвинуть мотоцикл ко входу. И чтоб вы... Na va, reikia rankomis dirbti, ką sako dabar Andžejus Lebedevas. Jeigu to nebus, varžovas gali pabėgti į priekį, kad būtų geras sukibimas, ir kito varianto nebus. Pasivyt varžovą, išstum, kaip sakė Lebedevas, motociklą už rankenų į priekį, o tada galima įgyti pranašumą. Lengva, aišku, kalbėti, žiūrėsime, kaip Lebedevui seksis rytoj. Na, o čia dar kartą situacija dabar po 5 hitų. Danai turi dar vieną neišnaudotą šansą. Danijos rinktiniai lieka vienas iš 2 hitų. Reikės kovoti su Latvijos komanda. Australai su Danais jau kovoja. Latvijai su Australais taip pat jau kovojo. Taip kad čia Australai nebeįsipaišo į šį pagrindinį favoritų trejetuką. Mačius Janovskis, Bartošas Marzlikas, geros nuotaikos, Didžiosios Britanijos ir Danijos atstovus matysime netrukus. Vėl reikia laikyti kumščius, dabar jau už Britų duetą. Aka. Andersas Rau be abejo prie starto linijos. Gilksas ar Drew Kempui suteiktas šansas bus dabar, pamatysime labai labai greitai. O ką Nicky Pedersenas pasiūlys iš savo trietuko? Paskutinis hitas buvo be kapitono Emilio Broimo. Danai tada pralaimėjo vokiečiams 4-5.
būtų gerai, sulauk dovanėlės. Iš Didžiosios Britanijos. Dar kartą atnaujinama trasa, dabar jau iki 21 hito niekas nebesikeis, po to prieš vieną papildomą važiavimą pakeliu į finalą ir tada jau pagrindinė finalo kova. Filas Morisas dar kartą dalinasi gerąją patirtimį, kągi mes su nekantrumu laukiame prie starto linijos Danijos rinktinės. Britai su čekais kovoja dėl galimybės pakilti iš turnyro lentelės dugno. Vokiečiams kol kas irgi grėsia. Paskutinė vieta, 3 taškai tarp Vokietijos ir Didžiosios Britanijos, vieni 5, kiti 7. Lyginant su tuo, ką matome šiemet ir tai, koks vaizdas buvo pernai, čia kuriškus nuopolis iš antrosios vietos po pagrindinio etapo, kol kas į 6 dabar, Didžioji Britanija irgi regresavo. Aišku, tada buvo Tomas Brennanas, surinkęs savo komandai 20 taškų, dabar lyderio nėra, Drew Kempas tada buvo antras pagal rezultatyvumą į lyderio pozicijas šitoje komandoje. Drew Kempas nepretenduoja. Na, vertinant tą faktą, ką pamatėme dabar, ar tai patiko Nicky Petersonui. Kaip ant vieno rato pavažiavo Emilis Braimas, prarado šiek tiek greitį ir prarado poziciją. To paties, kaip matome, neišvengė ir Esbenas Heirildas. Švedų nėra apskritai šių metų nacijų taurėje. Australai kyla į viršų, Danai taip pat. Latvijai vėl gali būti ketvirti. Jeigu bus treti, sakysime, mūsų kaimynai žengė mažą žingsnelį į priekį. Jeigu iškovos vicečempiono titulą, tai būtų super rezultatas. Nicky Petersonas mūsų ekranuose. Pasaulio taurės etape dalyvavęs ir gynė savo šalies rinktinės garbę. Pasaulio taurėje Danai iškovojo pirmąją vietą antrajame pusfinalyje. Po to nukeliavo į finalą ir ten užėmė trečiąją poziciją. Nicky Petersonas vis dėlto nesiryžo savęs įrašyti į dalyvių sąrašą, taip ir liko. Trenerio vaidmenyje Rasmusas Jensenas su Leonu Madsenu surinko daugiausiai taškų. Čia esantis Andersas Thompsonas, dalinantis patarimus, pridėjo 5 taškus ir Mikelis Mikelsenas su kukliais 2, kuris kol kas Europos pirmenybių įskaitoje atrodo geriausiai. Europos čempionate yra 4 etapai, 2 iš jų jau pasibaigė. Mikelis Mikelsenas su Leonu Madsenu kaunasi dėl čempiono titulo ir džiugu pranešti, kad Andžejus Lebedevas šitoje rikiuotėje yra trečias kartu su Kačperu Vorina iš Lenkijos. 21 lenktynininkas yra Europos pirmenybių sąraše. Knutsenas ir Heirildas, vis dėl to pagrindinio kapitono Nicky Petersonas neįtraukė į sudėtį. Andersas Rau, Didžioji Britanija, kapitonas yra. Didžiosios Britanijos komandoje. Trečiasis numeris. Danielis Gilksas. Kelis kartus atvažiavo paskutinis. Ir nusprendė daugiau neberizikuot. Neimas Večeris. Knutsenas.
reikia naudotis šansų. Pirmas iš starto pozicijos Gerildas. Šalia jo Knutsenas. Deja, bet Britai tik trečioje, ketvirtoje vietoje. Bando pakilti antrąją, atkovoja vieną poziciją. Didžiosios Britanijos kapitonas jau šiek tiek geriau. Pagal dabartinę situaciją viskas Kempas susidūrė su techninėmis problemomis. Dar kaunasi. Rau. Dėl pirmosios vietos būtų smagu, jeigu Britas atvažiuotų pirmas. Vargu, ar taip nutiks? Pagal dabartinę situaciją 6-3. Toks būtų rezultatas. Latviai dar teoriškai galėtų aplenkt Danus. Jeigu Rau atvažiuotų pirmas ir situacija būtų 5-4. Jeigu situacija nesikeičia, kas greičiausiai ir atsitiks, Latviai Danų nebepasivys. Viskas, 6-3. Danijos rinktinės pergalė. Danijos komanda turėjo 20 taškų, dabar turi 26. Jeigu Latvijai laimi 6-3, tuomet taip. Tuomet šansiukas yra, jeigu ne, 5-4. Tokios pergalės nebeužteks. Aš vis kalbu apie kitą Latvijos komandos narį, kadangi vieno Francijo guščio neužteks. Su Danais lengva nebus. Taip kad Ans Viesulis, na bent jau trečias, kad atvažiuotų, būtų tada labai gerai. Tada abi komandos turėtų po 29 taškus. O kur dar Australai? Didžioji Britanija. Savo pasirodymą baigė, viskas kol kas prieš paskutinę poziciją su 26 taškais. Britai išgyveno nuopolį, lyginant su praėjusiais metais. Na štai, dar kartą, po 5 hitų Britai pasirodymą baigė su 20, čia net su 23 taškais, šeštoji pozicija, Lupačias prieš Norika Blodorną. Na, čia kova dėl garbės, nei čekai, nei vokiečiai į prizininkų trejetą jau nebenuvažiuos. Paskutinis abiejų pasirodymas. Didžioji Britanija turi 20 taškų. Čekija pralaimėjimo atveju rizikuoja likti paskutinę. Galima sakyti, kova dėl penktosios vietos. Klupačia su Blodarno. Pač Guberis vis dėlto. Bando trenerio kantrybę. Blodarnas vėl yra pirmas. Klima kyla į antrąją vietą draugiškai, panašu, kad pasidalins taškus, vokiečiai su čekais 5-4, čekai bus pranašesni, Bačguberis ir vėl yra paskutinis. Labai, labai ryškus Blodorno atotrūkis, ką duotų vokiečiams 4 taškai. Komanda su 24 finišuoja penktoje vietoje. Taip, 24 taškai, vokiečiai 5, čekai užsidirba 5 taškus ir turi 23. Ir lieka šeštoje vietoje Didžioji Britanija, septyniukės pabaigoje.
šiais metais. Praėjusiame sezone Didžioji Britanija važiavo su čekais dėl galimybės patekti į finalą. Taip kad abu prizininkai smuko į turnyro lentelės dugną. Tomo Brennano nėra, britams didelis praradimas. Janas Kvechas Čekijos rinktinėje perdavė lyderio estafetę Petrui Hlupačiui. Jis tą vaidmenį ir atliko, bet kito įpėdinio neatsirado. Drew Kempas buvo blankus pernai, Drew Kempas blankus ir šiais metais. Dar kartą, kovoje dėl garbės, Vokietijos pergalė ir iškovota penktoji pozicija. Čekijos rinktinė, kaip matome, laikinai yra ketvirtoje vietoje, vokiečiai laikinai yra treti, latviai su australais aplenks ir vienus ir kitus. Didžioji intriga, kas mums lieka, 19, 20, 21 hitai, 20-ame hite, Lenkijos ir Australijos komandos labai būtų gerai, kad padėtų mūsų kaimynai. Atimtų taškus iš australų ir latviams nuo to būtų kur kas paprasčiau. Australai su 23 taškais dabar. Latvija turi lygiai tiek pat. Černiakas ir Keinanas Riu. Ką? Pšijemskis pirmas. Černiakas išvažiuoja į antrąją poziciją ir Pearsonas net laikė į tampo startę. Labai gaila. Labai gaila. Viskas dėliojasi puikiai. Labai gaila, kad taip viskas susidėliojo čia. Priekyje buvo bulenkai. Žiūrime, ar pats dėl to yra kaltas. Ar aplinkybių auka tapo Jamesas Pearsonas. Jeigu antras variantas, tuomet kažkas iš tai padariusių bus diskvalifikuotas. Jeigu tai yra paties australo problema, tada jis pats bus diskvalifikuotas. Žiūrim dar kartą. Minimaliausias kontaktas, jeigu ir buvo šalia Pearsono, važiavo Mateušas Černiakas. Žiūrim dar kartą, jis čia bus aiškiau matyt. Minimalus, galbūt minimalus kontaktas buvo. Tikrai negaliu sakyti, kad Černiakas tyčia atakavo varžovą. Norėdamas jį nugriaut, žiūrim dar kartą, vietos labai mažai, įvažiavimas į posūkį, vienas šalia kito, slidimo fazė perina Černiakas. Jis čia net nematyt, ar Lenkijos komandos kapitonas kabino savo varžovą. Viskas gerai yra su australu. Tolerantiška. Rygos publika. Arbitrai priims sprendimą netrukus. Ir dar kartą visa septyniukė. Vokiečiai, čekai, britai baigė pasirodymą, australai su 23 taškais. Markas Lemonas. Did you say all four back or what? Because I did not hear anything. Ar visi keturi vėl startuoja? Na, Nicky Peterson nėra. Šis karštai sureaguotų iš karto įvykius. I'm on the wrong channel. Trasoje. Kaip tai buvo pasaulio taurėje išplūdęs arbitrus, vis dėlto nepešė nieko. Danijos rinktinės treneris Černiaką matome dabar savo ekranuose. Dėl
Ir Lenkijos komandos treneris Rafalas Dobruckis. O čia Markas Lemonas su savo auklėtiniu Džeimsu Pirsonu. Debiutuoja Džeimsas Pirsonas tokio lygio varžybose. Keinanas Riu ir pernai ir šiemet yra neabejotinas komandos lyderis Freizeris Balsas šiais metais savo šalies garbės negina. Kokie variantai dabar? Paskutinis gitas, nervų išbandymas latviams ir danams. Jeigu dabar 7-2 baigtųsi šis važiavimas, lenkai iškovoja pergalę, australai praktiškai praranda viską. Ką turėjo? Kurs Marzlikas, nematyt Bartošo, nematyt Mačiaus Janovskio, Lenkų jaunimas turėtų pats susitvarkyti Markas Lemonas, vis dar su Pirsonu. Vis dar neaišku, kokia situacija, ar bus leista visiems keturiems startuot dar sykį. You got methanol, yeah? Here? You got? Perfect. Panašu, kad taip. Na, kaip matome, čia viskas daug liberaliau. Arbitras nuolat žvilgčioja į laikrodį. Filipas Morisas Grand Prix etapuose iš karto. Parodo griežtai 2 minutės ir per 2 minutės viskas. Turi būti paruošta. In 20 seconds we go on 2 minutes, yeah? Taip, po 20 sekundžių bus pradėto skaičiuoti papildomos 2 minutės. Visi keturi. O dabar tik galutinis sprendimas yra priimtas. Mateušai Černiakui dar kartą reikės pasistengti iš starto išvažiuoti pirmam. Vilėmės, kad Pšemišlavas Viktoras Pšemskis taip pat sėkmingai restartuos. Gerai, australus palik dabar su dviem taškais. Žiūrint iš Latvijos rinktinės pozicijų lenkams, tai yra paskutinė repeticija prieš finalą. Negali sakyti, kad lenkai gali būti čia visiškai atsipalaidavę. Taktiniai niuansai dar yra. Greičiausiai, kad nieko nebekeis Rafalas Dobruckis. Kaip dabar važiuoja komanda, tai bus kovojama ir dėl nugalėtojo titulo. Černiakas ir Viktoras Pšemskis. Taip, Šiemskis lieka. Džeimsas Pirsonas irgi lieka. Keinanas Riu su Viktoru Pšemskiu. Kausis, sakyčiau, dėl antrosios vietos.
priešpaskutinis. 20-asis hitas. Laukiame nekantriai 21-ąją. Ten Danijos ir Latvijos komandų akistata. Žiūrim. Startas klandus. Černekas, pirmasis numeris, šalia jo Riu. O dabar jau netaip sėkmingai viskas klostosi. Taip, Lenkijos komandos kapitonas važiuoja paskutinis. Vieną poziciją būtų gerai atkovot prieš Pearsoną. O, iš karto du varžovus prašoko dabar Černekas. Vėl išvažiuoja toli dar kartą tarp dviejų australų. Nardo Lenkijos komandos kapitonas priekyje Pšiemskis. Dabartinėje situacijoje australai pasimtų tris taškus. Bando tokot varžovą iš kairės ir iš dešinės Černekas. Žiūrime dar kartą. Trečio rato pabaiga neprasprūdo pro kairį petį varžovui. Černekas bandymas atakuoti jį iš dešinės. Paskutinis ketvirtasis ratas. Va dabar galimybė išvažiuoti pirmąją vietą Černekui. Taip ir yra. Lenkas priekyje 7-2. Na, viena tiesioji dabar už posūkio finišas. Lenkai 7-2 įveikė australus, gerina savo rezultatyvumą rekordą lyginant su praėjusiais metais. Fantastika, ką pademonstravo dabar titulą ginanti Lenkijos komanda. Fantastika, 39 surinktas taškas, pernai buvo surinkti 36. Tris ratus ant rato sėdėjo Černekas, Riu, pastarasis liko trečias, Džeimsas Pearsonas su nuliu. Australai padidino savo pranašumą, tik vien taškais reiškia Danija ir Latvija, viską turi savo rankose, pasižiūrėkime. Latviams trūksta dviejų taškų. Danai jau dabar žemiau trečiosios pozicijos nebenukris. Na ką, Latvijos rinktinė Australija du taškai skiria komandas. Latvijos australai kovojo, ten pirmąją vietą buvo iškovojęs. Francis Gustis. Taip kad dabar, net jeigu ir laimėtų šį važiavimą, Danijos rinktinė Gustis te atvažiuoja antras ir trys taškeliai, kurių užtektų, kad Latvija aplenktų australus ir patektų į finalo atranką. Pernai Latvijai kovojo taškas į tašką ir su Danais ir su Britais liko ketvirti, nes Britai turėjo tarpusavio pranašumą, taškų skaičius buvo absoliučiai vienodas. Penktoje vietoje likę Danai. Atsiliko nuo vienų ir kitų dviem taškais. Starty, Na ką, žiūrim, kaip viskas dėliosis, lemiamame, važiavime. Lenkai laukia savo varžovo finale. Smarzlikas ateina prie Černeko. Iš kartos į kartą, galima sakyti, Lenkijos rinktinė perduoda savo patirtį. Na kągi, Francis Gustis, Richardas Ansviesulis prieš Emilį Brojimą ir Jesperik Nutsena. Bent trečias, bent antras, jeigu atvažiuoja Francis Gustis, viskas, to užtenka, kad Latvijai būtų bendroje rikiuotėje treti. Duotas 21-asis gitas. Dar kartą reiks pakartoti procedūrą. Ne, galima kautis toliau. Abu Danai yra priekyje ant sviesulis. Paskutinis kovojam toliau. Ne, raudonas vėliavas. Francis Gustis jau buvo pakilęs į pirmąją poziciją. Ir dar kartą
Ir dar kartą meistriškumo stoka. Ko gero, komandos kapitonai pirmieji numeriai incidentus nepatenka. Į juos patenka tik antri treti numeriai. Žiūrime, kas kaltas dėl incidento. Dar kartą momentas. Ant sviesulis. Ojojoj, bus diskvalifikuotas. Na ką, lieka vienintelis Francis Gustis. Reiškia, Latvijos komandos kapitonui reikia nebūt paskutinį. Ant sviesulis. Ne, viskas čia gerai. Richards ant sviesulis. Tako Francis Gustis paliek. Viens pret, jo pilnīgi viens tur Richard Braus. Francis Gustis lieka vienas. Francis Gustis finišuoja trečias ir gauna du taškelius. O tai yra neišeitis. Latvijos komandai tada jis susilygina su Australais. Jeigu finišuoja antras Francis Gustis, va tada jau plus vien. Turės prieš varžovus. Dar kartą momentas, dabar viskas susidėlios greičiau, nereikia laukti. Kol Francis Gustis pasiruoš, žiūrime dar kartą, slydimo technikos brokas, nieko visiškai šalia nėra, susimėtė motociklas. Štai čia jau įvažiuojant į posūkį, nebuvo užsuktas kaip reikiant ratas į dešinę, priekinis ratas. Ir ta slydimo fazė net neprasidėjusi, praktiškai iš karto ir baigėsi, neslydo visiškai. Ant viesulis, dar sėki momentas. Matome, neišsuko vairo į dešinę Latvijas. Bandė išlaikyti pusiausvyrą ir viskas baigėsi nesėkmingiausiai. Šiaip ir startą pramiegoja ant sviesulis. Išvažiavo į priekį varžovai abu. Važnai zaėd. Gatovtis. Francis Gustis, lieka vienas, Brojimas ir Knutsenas. Vieno ryškaus lyderio Nicky Pedersenas neturi. Tai savotiškas pliusas ir savotiškas minusas. Visi lygiai verčiai. Negali žinot, kas iššaus. Na ką, Francis Gustis, bet antras, jeigu atvažiuos, Latvijai patenka į pirmąjį trejetuką. Francis Gustis, pirmieji vartai, gerai pradeda Latvijos rinktinės kapitonas. Kontroliuoja situaciją, nieko šalia nėra, viskas. Frančiui Gusčiui reikia važiuoti tris ratus nekliūdomam. Latvijas paima 4 taškus, australai bus aplenkti. Danai dabar turi 31 tašką. Ir užima antrąją poziciją, antroje vietoje jie ir liks, nes šį važiavimą laimės 5-4. Francis Gustis, pirmas blynas prisvilo, visi kiti važiavimai buvo super. Super. Milžiniškas atotrukis. Paskutinis ratas. Ir paskutinis posūkis. Francis Gustis. Pirmoji pozicija. Latvija ruošis papildomam važiavimui su ta pačia Danija. Lenkai kovo superfinale. Francis Gustis. Otrais finišėja Bremson, trešais. Kągi, Latvijai nedidelį žingsnelį žengia į priekį, bent jau per vieną poziciją. Lyginant su tuo, ką turėjo broliukai praėjusiais metais. Pirmo reizį Vestrė nuodrošina pasaulio čempionato medalis. Kadas?
Kągi, sveikinamai, Latvijos rinktiniai, mažų mažiausiai trečioji pozicija jau yra garantuota. Australai šiais metais lieka ketvirti, čekai su britais, didžiausias nuopolis. Australijos rinktinė šiek tiek pakilo dviem laipteliais į viršų, Danijos rinktinė taip pat progresavo. Iš pernai turėtos penktosios, dabar žemiau trečios vietos nenukris. Grįžkime į metų senumo istoriją, Čekijos su britais. Praėjusiais metais 6-3, viskas baigėsi čekų pergalę, o finale Lenkai dominavo 6-3 prieš čekus. Šiek tiek reikia atsipūst abiems komandoms, laukiame paskutinio lemiamo važiavimo, čia individuali įskaita, Mateušas Černiakas, nepralenkiamas Gustis Riu ir Blodarnas. Pirmasis ketvertas atrodo taip, Didžiosios Britanijos kapitonas, Pšiemskis čia jau antrieji numeriai, na va, žiūrėkime, Danai, tik 7, 10 ir 11 pozicijos, lygiausia trejetuką turėjo Danai, visi kiti turėjo ryškų kapitono pranašumą. Prieš likusius komandos draugus Petras Glupačias netgi nusileido Danieliui Klimui. Trečiojo nebuvo. Čekijos rinktinėje su britais visiškai prasta situacija. Tik kapitonas surinko 17 taškų. Visi kiti vos po vieną kitą taškelį. Sveikinimai Latvijos rinktiniai, mažų mažiausiai bronzas medalis yra garantuotas. Na, apskritai, vertinant štai šį turnyrą, viskas dėliojasi į priekį su didėjančių komandų skaičiumi. Ir čia jau yra smagu, tarkime 2019 metais iš viso pasaulio jaunimo čempionate dalyvavo 4 komandos. Iš bufetu, un uz lieliem ekrāniem redzēsim to procesu, kā viņi izvēlas savu starta pozīcijas, vēl nepilna pusminūte, un tad mums būs iespēja... Toj, viskas susidėlios, aš buvau pradėjęs mintį apie tai, kas vyko anksčiau šiame turnyre, kuomet jis vadinasi dar ne nacijų taurėjo, o pasaulio jaunimo. Čempionatas, taigi 2019, viskas buvo sudėliota iki 4 komandų, čia burtų trokimo ceremonija. Na, Danijos rinktinė turėjo pranašumą, Niki Petersenas dabar lieka nuo šalyje. Jo asistentas. We're gonna have Isvin Jail on gate 1 in red and Emil Braham in blue on gate 3. Taip, so vidiniai vartai aiškiau negali būti. Danai ir pasirenka pirmosius ir trečiuosius, Latvijams lieka antrieji ketvirtieji vartai. Į antrosius vartus galimai eis Francis Gustis, o gal jis startos iš ketvirtųjų. Pasižiūrėsime, ant sviesuliai bus palikta. And next to make Balta a selection spalva. Is team Latvia and team manager Latvijos Nikolai rinktinės treneris. What is your nominees and gate position? Gust White, Ancesulis Elau. Thank you so much. Please, guys, viskas. Take your position. Gustis eina į antruosius vartus, iš ketvirtųjų startuos Ancesulis. Ūgio pranašumą turi Danai, bet spidvėjai ūgis yra minusas.
Aišku, esi žemesnis, kuo lengvesnis, tuo geriau. Visi žemo ūgio pagrindiniai spidijos meistrai. Smarzlikas ir Tais Vofindenas, Biuli. Taip pat ir jaunoji Lenkijos karta, aukšto ūgių čia nėra. Na kągi, 2019-tai, keturios komandos, Lenkija, Didžioji Britanija, Danija, Australija, keliaujame į 20-uosius, taip pat keturios komandos, Lenkija, Danija, Didžioji Britanija ir Latvija, tačiau labai, labai toli Latvija liko nuo prizininkų trejeto, jeigu Lenkai surinko čempionais tapę 46 taškus, Danai su 42, antri Britai su 32, treti Latvija, tik 6 kuklus taškeliai. Ir tame čempionate jau buvo Francis Gustis, jo 3 taškai ir buvo Ant Sviesulis, jo 2 taškai. Matiušonokas tada pelnė 1 tašką. Štai ta trijulė Latvijos rinktinėje jau 3 metus reprezentuoja 4 netgi savo šalies rinktinės garbę. Francis Gustis dabar jam 20 metų, tame čempionate jam buvo tik 17. 21-aisiais dar turnyras vadinasi pasaulio jaunių čempionatas, na ir tada jau startavo 7 komandos, Latvijai nieko gero neparodė, finišavo 6 vietoje, aplenkti buvo tik švedai. Vėl Francis Gustis su 15 taškų, Ant Sviesulis tada baigė su nuliu, Danilas Kolodinskis, atstovavęs tada Latvijos rinktiniai, su 7 taškais buvo antras pagal rezultatyvumą, bet dabar jau Kolodinskijui yra 22, taigi amžiaus limitas jau yra išnaudotas, na ir praėjusiai metai apie tai jau kalbėjau nekart. A, panašu, kad dabar jau. Taip, pirmas ir antras numeriai. Danijos rinktinėje. Eksperimentai irgi baigėsi. Bet tavo išėjo, virniak. A tu užė ką, jėsi kibė atdočko menčia. Taip, Proimas su Herildu. Gustis ir Ant Sviesulis. Jesperas Knutsenas buvo startavęs ir ne kartą startavo ir pelnė taškų savo komandai. Francis Gustis, geras nuotaikos kol kas, laukia Latvijos rinktinės kapitonas, galbūt paskutinė starta, galbūt prieš paskutinę, Danijos rinktinės vienas trenerių. And you've chosen Emil Braum instead of Jesper Knudsen for this very important heat. Can you tell us about your choice? We actually have 3 guys who have been really doing good tonight and I think we are working hard like a team, but the stomach feel like what we are doing now and everybody on the team is doing what they can to go through to the finals. So yeah, it's been hard, but we have been doing good all night. So I just think, you know, we have a go with these guys and cross the fingers for this role will be good. Exactly, and the work, I mean, the challenge is quite high because Team Latvia seems to be getting faster and faster at their home track. Yeah, of course, they have been doing good, you know, and they at home and they have the spectators in the back too. So, but I feel, you know, we are on gate 1 and 3 and hopefully they can get a little bit more in on our side. So we cross the fingers for the next heat. Thank you, good luck. Thank you. Nu va, kad ir kaip būtų, kad ir vis greičiau važiuoja su lyg kiekvienu kitu Latvijos komanda, vis dėlto Danijos rinktinės vienas trenerių pasitiki savo auklėtiniais ir dėl pasirinkimo irgi yra ramus. Komanda dirbo sunkiai, visi 3 galbūt verti buvo vietos šiame hite, bet Knutsenui čia vietos dėja neatsirado, o kad Danai startuoja iš pirmosios ir trečiosios pozicijos, tai nebejotinai. Nebejotinai yra svečių pranašumas. Bet Latviams trečioji pozicija, tai yra geriausias rezultatas, ką pavyko iškovoti per pastaruosius metus. Šiame turnyre galime sugrįžti dar į ankstesnę praeitį. 2018 metai, tada Latvijos rinktinė dalyvavo pusfinalyje, kuris vyko Lenkijoje, Rydzėje, ten liko 3 ir į finalą nepateko. Reiškia, teko pasitenkinti geriausiu atveju 5-ąją poziciją. Buvo pralaimėta švedams ir lenkams. Danų tada apskritai tose pirmenybėse nebuvo. 2017 metais vėl buvo pusfinalis iš 8 komandų, 2 ketvertai. Tada Latvijai neturėjo komandos. 2016 metai Latvijos irgi nėra. 8 stipriausiųjų sudėtyje 15 metai
tik 4 rinktinės ir Latvijos taip pat nėra ir 10 metų senumo įvykiai du pusfinaliai be Latvijos rinktinės 2013 metais Latvijų irgi nėra, taip kad geriausias visų laikų mūsų kaimynų pasiekimas. Anksčiau jaunimo iki 21 metų, o dabar jau nacijų taurės turnyre. Pasaulis laimėjant sacensybės mums lyds šiandienai komandų sacensybės. Vienaudė, kas tas būtų, vai paro sacensybės, vai komandų sacensybės. Gerildas ir Braimas, Gustis ir Ans Viesulis. Ir... Jūlas Pedersenas praėjusiais metais ir Benjaminas Baso, Danijos rinktinės lyderiai, jų nėra, atėjo nauji žmonės, Latviai, na galų gale, kol dar amžiaus limitas leidžia, tas susigrojęs trijo, tikrai turėtų dabar pasiek maksimumą, na, Francis Gustis, jau kalbėjau, jam 20 sukako sausio pradžioje, kitais metais jau bus 21 ir tai reiškia, kad Gusčio pasirodymas, šis pasirodymas yra paskutinis. Šių metų bus galima taikyti tada Andžejaus Lebedevo vietą ir bandyti prasibrauti į Grand Prix. Nuolatinių dalyvių sąrašą. Užsivest. Rygos arenoje susirinkusi publika mažoka šiaip jos penktadienio vakarą. Vyktų toks turnyras Lenkijoje, publikos būtų kur kas daugiau. Na vėlgi, čia nedaug pilis, kur ši sporto šaka yra pati populiariausia. Kągi, lemiamas važiavimas, kas laimitas patenka į finalą ir kaunasi su Lenkija. Danija, Latvija, Francis Gustis. Kas paskutinis ketvirtas, Ans Viesulis turi pirmąją poziciją. Gustis kyla į trečiąją vietą, Latvijai dabartinėje situacijoje turėtų bilietą į finalą. Ans Viesulis atvažiuos pirmas, Gusčiu reikia pakilti bent per vieną vietą. Ir tada Latvijai aplenktų Danijos rinktinę. Na, Ans Viesulis stebina maloniausiai. Du ratai apsisuko, Gusčiu reikia gaudyti Danijos rinktinės kapitoną. Broima. Ans Viesulis vis dar yra pirmas. Labai daug leidžia savo Francis Gustis. Atsilikimas yra per didelis. Ojejoj, trečiojo rato pabaiga. Ans Viesulis taip gerai startavęs. Jis saugo poziciją. Francis Gustis pirmas hitas buvo labai prastas. Ir paskutinis hitas irgi bus prastas, nebent dabar posūkis. Na... Ne, ne, vis dėlto Danijos rinktinė. Vis dėlto Danijos rinktinė. Taip, Francis Gustis dėja, bet liko paskutinis. Neįtikėtina kulminacija. Danus mes sveikiname. 5-4 jie iškovojo pergalę. Richardas Ans Viesulis viršijo savo galimybių ribas. Francis Gustis vėl neparodė savęs. Gaila, gaila. Galbūt vėlgi tai susiję su psichologija. Latvija iškovoja trečiąją poziciją. Su tuo ir sveikiname Latvijos rinktinę. Vėlgi, ką sakė Vladimiras Rybnikovas, pastaruoju metu Francis Gustis visą laiką jautė traumos pasekmes. Galbūt tai buvo viena iš priežasčių. Bet sakyčiau, čia galbūt yra vis dėlto psichologinis momentas. Danai finale, Niki Pedersenas džiaugiasi savo pasirinkimu. Laimėti nepavyko, bet Francis Gustis aplenktas. Koks ir buvo Danų tikslas. Dabar permainų šiame duete jau tikrai nebebus. Danams reikia šiek tiek pailsėti. Po geros paringo jie meta iššūkį Lenkams. Dabar jau aišku, kad Lenkijos rinktinės startos iš pirmosios ir trečiosios pozicijų. Dar kartą pasižiūrėkime, be variantų. Ans Viesulis pabėgo į priekį, o Francis Gustis vienu metu buvo trečias. Tačiau po to prarado tą poziciją, visgi pavyko pakilti į antrąją vietą. Esbernai Herildui.
the title. Prevalt. Sveikinimai Danams, Nikki Petersoną su savo dviem jaunaisiais auklėtiniais keliauja į burtų traukimo ceremoniją, bet dabar jau reikės palaukti Lenkų pasirinkimo, jis daugiau neaiškus, turėtų būti pirmieji tretieji vartai. Rafalas Dobrutskis jokių eksperimentų čia nepasiūlys varžovams, labai aiškus ir Lenkų duetas, Mateušas Černiakas ir Viktoras Pšiemskis, Bartolomėjus Kovalskis atliko statisto vaidmenį šiuose pirminybėse, bet vis tiek gali tapti čempionu. Kas yra labai labai realu. Na va, viskas atnaujinta. Čia, šioje arenoje, kalbėjau transliacijos pradžioje ir trasos paviršius ir visos trasos prieigos, visi boksai, taip pat ir starto pozicija ir starto teisėjo vieta. Viskas atnaujinta. Rapolas Dobrutskis. Dobrutski will make a selection. Pirmieji tretieji vartai. Your riders and the gate position. Viktor Pšiemski in red. Viktor Pšiemski will be starting in red helmet color. Pirmieji vartai, Pšiemskis. Černiakas mėlyna spalva. Taip, sukeisti vietomis, pasitiki Dobrutskis Černiaku, kuris ir iš trečiųjų vartų startavęs gali atvažiuoti pirmas. Ką Nikki Pedersenas arba jo asistentas Mülleris? The next is Henrik Müller and Team Denmark. Please select your riders and the gate position. Here we're going to have Espen Jarild on gate 2 in white. Espen Jarild on gate 2. In white helmet and Danai išsidėsto atitinkamai antrosiose ir ketvirtuosiose vartuose. Viskas yra aišku. Lauksime paskutinio hito ir naujųjų čempionų. Vėlgi, Lenkai turėjo dabar šio kitokį poilsį, galima sakyti nervinosi, galima sakyti laukė to finalo, Danai visą laiką buvo veiksme. Jeigu nepavargo, o pasikėlė emocijas, be abejo, tai būtų Danų pranašumas. Pirmą kartą surinktas pasaulio jaunimo iki 21 metų spidvėjos čempionatas Čekijoje, Lenkijoje, Vokietijoje, Danijoje, Didžiojoje Britanijoje, Rusijoje, netgi liūdnai pagarsėjusioje 2011-aisiais buvo surinktas etapas ir tada jis baigėsi šeimininkų pergalę. Kaip liūdnai tai beskambėtų, Australijoje, Sykį, Švedijoje, vėl sugrįžta į Lenkiją, nuvažiuota į Daniją, Manchesterėje 2019-aisiais. Buvo tapusi veiksmo vieta ir štai dabar pirmą kartą šis turnyras vyksta su pasikeitusiu pavadinimu jau Latvijoje. Lenkija net 15 nugalėtojo titulų. Zbarzlikas Mačius Janovskis nekantriai laukia rydienos. Danija, du čempionų titulai, Rusija, mano minėta, vienas nugalėtojo titulas. Visi kiti dalyvavo, bet nelaimėjo nei karto. Visi čempionais Danai tapo daugiausiai, net 8 kartus. 5 kartus tapo bronzas medalininkais, taip kad mes turime 2 tituločiausias. Jaunimo iki 21 metų spidvėjaus komandas pasaulyje. 3 sidabro medaliai buvo įteikti Švedijos ir Australijos komandoms. Britai Sykį buvo, 2 kartus buvo vicečempionai, Sykį tai padarė Čekai. Praėjusiais metais Ukrainos komanda Sykį buvo trečia. Švedai 4 kartus treti, Australai 1 kartą treti ir Britai 4 kart treti. Visas nugalėtojų piedestalas atrodo štai taip. Daugiausiai net 4 nugalėtojo titulus sušlavęs yra Bartošas Marzlikas. Dabartinis pasaulio čempionas ir lyderis Maksimas Drabikas, laimėjęs 4 kartus, ir Bartošas Smektala taip pat yra laimėjęs 4 kartus. Tačiau iš jų vis tiek tituluočiausias yra Marzlikas, nes Sykį su savo rinktinė iškovojo antrąją poziciją. Šetpelskis, Janovskis, Karolis Zabikas, visi po 3 kart laimėjo šį turnyrą. Piotras Pavlickis jaunesnysis, 2 čempiono titulai ir vienintelis Danas garbingoje Lenkijos spidvėjos meistrų kompanijoje Mikaelis Jesperis Jensenas. Jo 2 čempiono titulai ir vienas sidabro apdovanojimas. Visa nugalėtojų pakyla.
tai paskutinis lemiamas gitas. Ar Lenkija apgins nugalėtojų titulą ir iškovos čempiono vardą jau 16 kartą savo šalies istorijoje, ar danai tai padarys trečią sykį. Niki Pedersono veidė nerimas. Latvius pavyko veikti, neabejotinai suteikė pasitikėjimą savo jėgomis danams. Par junioriem es nezinu, kā būs nākamgad, kad rāzītā komandu pasaules čempionāts esi pavisam kas cits, tur četri dalībnieki plus piektais rezervis. Šiemskis Černekas. Černekas savo darbą turėtų padaryt. Būtų kažkas neįtikėtino, jeigu danai dabar pranoktų lūkesčius. Nebent Lenkai perdegtų, negali sakyti, kad neįvertintų varžovo, taip tikrai neatsitiks. Tiesiog Danija neturi ko prarasti, o Lenkus slegia atsakomybė. Po kelių minučių startas. Un turklāt ar uzvaru nepietiek. Jā, braucot par otro un trešo vietu un atstājot konkurentu aizmugurē komandu, Timotā var izcīnīt vairāk punktus nekā pienākas par pirmo. Komandu taktika viss izšķirsies šeit. Viskas paruošta. Niki Petersonas mūsu ekranuose. Na, jam pačiam nepavyko iškovot pasaulio taurės suaugusių grupėje. Ten danai užėmė trečiąją poziciją. Čia mažų mažiausiai bus antrė. Lenkai iškovojo ir pasaulio taurė. Ten ačiū Zmarzlikui, gali sakyt mūsų kaimynai. Galimybė dabar ir jaunai kartai rodyt, kad Lenkija yra pasaulio spidbėjaus lyderė. Gilios tradicijos. Sporto šaka numeris vienas. Žiūrim, Šiemskis, Jerildas, Černekas, Nutsenas. Šiemskis, pirmoji pozicija kol kas. Už Pšiemską iš karto Černekas išvažiuoja į pirmąją vietą, va tokia buvo taktika, Pšiemskis turėjo šiek tiek pristabdyt. Už nugaras buvusi Jerilda, Knutsena juo labiau, Lenkai dominuoja nuo pirmojo rato superfinale. Nuolat žiūri, kur yra varžovai. Aš taip, pažiūrėkime vėl, praleidžia Černekas dabar į priekį. Pšiemski labai labai arti, viena šalia kito, glaudžiai, kad varžovai neprasprūstų. Važiuoja Lenkai, užtikrintai, dominuoja. 7-2, be didesnės intrigos. Veiksmas superfinale. Labai gaila Frančio Guščio. Labai gaila, galbūt Latvijai finale būtų mums sukūrę daugiau intrigos. Lenkijos rinktinė eilinį jau 16 kartą tampa šio turnyro čempione. Danijos rinktinė eilinį jau 9 sykį tampa vice čempionais. Sveikinimai, Rapolas Dobrutskis sukūrė šventę savo šaliai, išaugino štai šiuos. Ir paruošia lenktynininkus Mateušas Černekas, Viktoras Pšiemskis, Bartlomėjus Kovalskis, Lenkijos rinktinė, nacijų taurės čempionė, Lenkų triumfas, jeigu dar Smarzlikas iškovos Grand Prix čempiono titulą, viską šiame sezone bus laimėję Lenkai. Na, vienas dar lieka turnyras Europos čempionatas, apie kurį jau buvo užsiminęs. Ten kol kas dominuoja du danai, yra Kačperas Vorina ir Patrikas Dudekas. Jie reikiuojasi ir Janušas Kolodzėjus nuo ketvirtos iki šeštos pozicijos. Ten Lebedevas siekia trečiosios vietos, o du danai priekyje. Abu juos matysime Grand Prix pirmenybių etape Rygoje rytoj. Štai čia transliacijos pradžia mūsų kanalu 18 valandą. 17, atsiprašau, valandą. Pievesiais. Tai dėmarį
vairāk atbalstītājus. Nu, šeit jūs redzat, šis kurs Cerņaks viens otru apsveicam. Protams, viņi lieliski pazīstami. Tā kā, apie Mateuša Černiaka. 20 metų jam sukanka spalio mėnesį, kitais metais Černiakas dar galės padėti savo komandai. Spalio mėnesį sukanka 21, kitais metais Černiakas nebegalės padėti savo komandai. Liublino Lenkijos pirmenybėse, Leonino Švedijos pirmenybėse, klubams atstovaujantis pasaulio jaunimo iki 21 metų čempionas praėjusiais metais. Pšiemskis šalia Černiako, kalbant apie Pšiemskį, jis metais yra jaunesnis už savo komandos kapitoną. Pšiemskis šių metų pavasarį Lenkijos jaunimo iki 19 metų pirmenybėse buvo nepralenkiamas. Surinko 14 taškų Oskaras Palukas, tada su 13 liko antras, Damianas Ratajčekas su 12 taškų liko trečioje vietoje. Na ir trys geriausiai gavo teisę varžytis pasaulio jaunimo iki 19 metų pirmenybėse. Turi ko pasidžiaugti ir Danai, turi ko pasidžiaugti ir Latvijai. Ir vieni ir kiti pakilo į viršų. O štai čekai su Britais išgyveno nuopolį. Apšėmskis sėkmingai buvo pasirodęs ir pernai vykusiame Europos jaunimo iki 19 metų čempionate. Ten jo rezultatas buvo geriausias, jis tada aplenkė Francį Gustį. Neprarandantį geros nuotaikos. Apdovanojimo ceremonija jau netrukus. Rapolas Dobrutskis dešinėje. Kvarteto pusėje. Visa Lenkijos trenerių komanda. Na, šiandien labiau patyrę meistrai palaikė savo jaunimą. Ryto jaunimas galės ir praktiškai, ir teoriškai pasimokyti iš vyresnių komandos draugų. Be didesnės intrigos. Viskas susitvarkė Lenkai nuo pat pirmojo važiavimo. Latvijai buvo sutriškinti 7-2. Danams pralaimėta 4-5, po to pasiektas revanšas. Vokiečiai 7-2 sutriškinti, čekai 7-2 sutriškinti, britai 7-2 sutriškinti. Ir finalas lygiai toks pat, 7-2. Hey!
the winning team, Team Poland. Rafał Dobrudzki made it again. It's been 10th straight gold medal at the under 21 Team World Championship. Congratulations on this one. You must be very proud and happy about your team. Yes, of course. We're really happy. Every meeting is completely different meeting, so we keep focus on this and hard work on the track and in the pits. This is very important today. So, yeah, I'm really glad to be here. And comparing to the last event, Speedway World Cup, you seem to be very much relaxed tonight. Yes, but I'm happy because the season going to the end, so I need some vacation. Congratulations once again. Mateusz Cierniak, the best scorer of the night. You drop only 2 points, and that was for your teammate, actually. So it was a great speed tonight. It was a great start for you. How would you feel? How do you feel right now? Now, thank you, everyone. Now I feel very... Tired, yeah. I mean this. Very tired and of course happy because this is my last time in the junior season category. And I'm so happy. We make the same result just like last year in Vojens after very, very difficult competition. A little bit bumpy track and 7 hits is very difficult for us, but yeah, very, very good night. You made it. Thank you so much. And congratulations also to your teammates, Wiktor Przyjemski and Bartłomiej Kowalski. You can also say a few words in Polish if you like, because we have some fans from Poland as well. Witam wszystkich kibiców. Dobry wieczór. Co mogę powiedzieć? Dziękujemy, że byliście tutaj z nami, bo niestety z naszej Polski droga jest tu daleka i bardzo wybojowa, więc dzisiaj też zrobiliśmy wybojowe zawody i jeszcze raz dziękuję. Thank you so much and congratulations once again. Kukliai Černiakas padėkojo publikai, kuri čia Rygos arenoje susirinko ir palaikė Lenkijos komandą. Na, Dobrudzkis didžiuojasi savo vaikinais. Na, o Černiakas pasakė tą, ką buvau paminėjęs tiek anksčiau. Paskutinis jo pasirodymas šiame turnyre. Jis vainikuotas pirmąją poziciją, yra pavargęs, bet laimingas. Lenkijos komandos kapitonas ir lyderis. Netrukus dalyvausiantis apdovanojimų ceremonijoje. Na, mes dar kartą lauksime ir Lenkijos valstybinio himno. Latvijai turėtų pirmieji lipti ant nugalėtojų pakylos ir gaut bronzos medalius. Latvijos rinktinė. Trečioje vieta. Pirmą kartą Latvijos rinktinė turi tokį pasiekimą. Danijos rinktinė, antroji vieta. Na, vėlgi, dažniausiai antroji vieta yra... pralaimima, nors iki jos reikia dar nukeliauti, kelias visada būna sunkus, bet finale pralaimėti visada yra sunku. Vargu ar danai tikėjosi iškovoti pergalę, nors vėlgi pirmajame tarpusavio susitikime 5-4 buvo pranašesni, bet tada neatlaikė. Įtampos antrasis Lenkijos rinktinės numeris Viktoras Pšiemskis. Dėl Černiako nebuvo jokių abejonių. Todėl Rafalas Dobrudzkis finale ir pastatė į pirmuosius vartus Viktorą Pšijemskį. O iš trečių sėkmingai startavęs Černiakas padėjo savo komandos draugui išsaugoti pranašumą. Third place medals presented by Armando Castagna, FIM Track Racing Director. Armando Castagna netrukus įteiks nugalėtojams prizą. Armando Castagna. Well, raise applause to Slovakia! Latvijos rinktinė, Armando Castagna, 59, yra šiam italui.
pats buvęs kadaise garsus Spidvėjaus lenktynininkas. Profesionalo karjera pradėta 85-aisiais iki 97-ųjų Didžiojoje Britanijoje, iki 2001-ųjų Italijoje, Lenkijoje iki 97-ųjų. Važiavo šis pasaulio čempionas Tony Olsoną, dabar matome savo kramose. Motorsport federacijos žiūrės prezidents. Pirmoji vieta, dar ką, Armando Castagna įteikė apdovanojimą. Medalės uzvarėtojų komandai. Puolėje įsina titulų jau 10 reizį. Mikelė Castagna beje. Armando sūnus taip pat seka tėvo pėdomis, tęsia šeimos tradicijas ir yra tapęs Italijos čempionu. Armando Castagna Italijos čempionu tapo net 14 kartų. Pirmas įkė 84-aisiais, paskutinį kartą prieš 22 metus. Tai ir Argentinos čempionų taip pat buvo tapęs. Ir Didžiosios Britanijos čempionu. Taip pat ir tuometinės vakarų Vokietijos pirmenybių nugalėtojų. FIM Track Racing Director and Laura Monsier, Warner Brothers Discovery Sports Speedway GP Series Director. Un pati galvena balva lielais kaus nacijų kaus. Lenkijos rinktinė, pirmoji pozicija, eilinis jau 16 čempionų titulas. Danai 9 kartą antri, Latvijai 1 kartą treti. Ladies and gentlemen, please stand up for national anthem. Lenkijos valstybinis himnas. Latvijos Republikos himnas.